Tai ką, mėlyje, labas rytas. Kvorumas yra, galim dirbti, jeigu patvirtinsim darbo atvarkę. Ar būtų kokių nors klausimų, ar galim bendrų sutarimų? Galim. Ačiū. Tai iš esmės šiandien trys klausimai. Paskyrėm posėdį krašto apsaugos sistemai ir ne tik, nes kai kalbėjo apie nepatikimus technologijų tiekėjus, krašto apsaugos ministerija tiesiog yra centruojanti ar lydinti institucijoje šitoj srity, bet be jokios abejonės tai turi apimti turbūt visos vyriausybės darbus, tikslus ir sprendimus. Bet kadangi krašto apsaugos ministerija yra įleidinti ir šiandien labai džiugu, kad kartu su mumis yra pirmą kartą yra ir bus naujieji krašto apsaugos viceministrai, tai vienas iš jų yra viceministras Margiris Abukevičius. Aš dabar greit prabėgsiu per dalyvių sąrašą. Kartu su juo kibernetinio saugumo ir informacinių technologijų politikos grupės vadovas krašto apsaugos ministerijoje Jonas Skardinskas. Taip pat sveikinam visai kitam amplua pasirodžiusi Nacionalinio saugumo gynybos komitete dabar kaip VRM viceministrą Vitalijų Dmitrijevą. Kartu su juo yra komanda Artūras Kavolis, Darius Domarkas, Zita Klumbytė. Taip pat labai džiugu, kad prie mūsų jungiasi ir nuolat su mumis bus ministrės pirmininkės patarėjas Nacionalinio saugumo klausimais Kęstutis Lančinskas. Taip pat labai gerai, kad su mumis yra Nacionaliniam saugumui svarbių objektų apsaugos koordinavimo komisijos vadovas Alminas Mačiulis. LRVK grėsmių valdymo ir krizių prevencijos grupės vadovas Dainius Kaunas ir ryšių reguliavimo tarnybos direktorius Feliksas Dabrovolskis, tai yra saugiau susijęs su 5G ryšio įgyvendinimu, jo pavaduotojas Mindaugas Žilinskas ir pavaduotoja Lina Rainienė ir kitų institucijų atstovai, kurie gali stebėti mūsų šitą posėdį. Iškart pasakysiu, kad posėdis yra atviras, tai mėlėjai, visą ką sakysit, turėkit galvoj, kad kalbate visam pasauliui. Tai pirmas klausimas yra dėl nepriklausomybės nuo nepatikimų technologijų tiekėjų. Klausimas, kuris turi savo aktualijas ir svarbą milžinišką šiandien visame pasaulyje, visame ypač vakarų pasaulyje. Yra jisai svarbus ir Lietuvoje, mes ne kartą turėjome įvairių tyrimų dėl įvairios technikos įrangos, kurias naudojo Lietuvos institucijos. Bet turbūt šiai minutė aktualija yra tokia, kad mes žvilgtume į mūsų vyriausybės programą. Yra tikrai labai ambicingas tikslas įtvirtintas. Per artimiausius 5 metus sieksime užtikrinti, kad valstybės institucijose ir nacionalinio saugumo požiūrių svarbiose sektoriuose, įskaitant 5G infrastruktūrą, nebūtų naudojamos nepatikimų gamintojų technologijos ir įranga. Stiprus imperatyvus tikslas ir dabar, aišku, be jokios abejonės jau pradėjus vyriausybė darbą, norėtųsi išgirsti planą, veiksmų planą, etapus, kaip sieksime šio tikslo. Tai aš turbūt ilgai dabar jau ir nebekalbėdamas, norėčiau paprašyti krašto apsaugos viceministro Margirio Bukevičiaus padaryti tam tikrą prezentaciją ir pakalbėti būtent apie šiuo klausimu. Margirį, prašau. Ačiū Laurynai, tikiuosi girdite. Ir ačiū už įžangą. Iš tikrųjų, vyriausybės programoje yra labai aiškus ir ambicingas tikslas. Tai šiandieninė diskusija, aš manau, yra bandymas pristatyti iš mūsų pusės pirminius pasiūlius arba pirminį matymą. Akivaizdu, kad, kaip ir minėjo Laurynas, tikrai tai nėra vien krašto apsaugos ministerijos atsakomybė, bet mes pristatysim savo siūlymus ir manau, kad kitas žingsnis bus tikrai pabandyti išgeneruoti bendrą vyriausybės lygyje su kitomis institucijomis sprendimą. Tai labai trumpai mes galvojame apie 6 žingsnius. Iš esmės, tą ambicingą tikslą mes galime įgyvendinti per 6 žingsnius. Pirmieji 3 yra labai politiniai ir man atrodo labai svarbu, kad ir NSGK nuo pat pradžių yra įsitraukęs. Kiti 3 yra labiau įgyvendinamieji. Tai kai kalbam apie pirmą žingsnį, tai yra nacionalinio saugumo strategijos peržiūra.
nes kol mes labai aiškiai neapibrėžėme ir neįvertiname šiame dokumente technologijų keliamų rizikų, kas susiję su informacijos galimu nutekėjimu, su informacijos pasiekimumu įvairiais atvejais arba su kokiu nors esminiu funkcijų vykdymu nacionaliniam saugumui svarbių institucijų ir organizacijų, tol mes iš esmės negalim daryti kitų žingsnių. Tai yra pamatinis ir atspirties taškas toliau konstruojant visą sistemą. Antras žingsnis – apimtis. Galima pradėti nuo mažesnių dalykų, galima iš karto imti maksimalų spektrą. Vyriausybės programoje kalbama tiek apie nacionaliniam saugumui svarbius objektus, tiek apie valstybės institucijas ir informacinius išteklius. Čia yra turbūt keletas grupių, 5G tiekėjai, tam jau minėtam nacionaliniam saugumui svarbių objektų įstatyme institucijos esančios sąraše, yra ypatingos svarbos informacinė infrastruktūra ir valstybės informaciniai ištekliai. Tai ratas gali būti labai platus, bet manau, kad reikia dar diskusijų, kokia apimtimi mes. Taip, visi suprantam, kad pirmiausia turim žiūrėti į institucijas ir organizacijas vykdančias esminės su nacionaliniu saugumu susijusias funkcijas, bet viena ar kitu kampu visos šios organizacijos patenka. Tai tikrai reikia politinio vertinimo, ar mes judame maksimalia apimtimi, ar šiek tiek siauresnė, ką galbūt būtų lengviau įgyvendinti. Dar kitas dalykas apimties, ko aš nepaminėjau pradžioj, labai svarbu ir kodėl mes iš tikrųjų ir pirmiausiai į ministeriją krašto apsaugos buvo žiūrima. Nemaža dalimi tai yra kibernetinio saugumo klausimas, bet akivaizdžiai mes matome pradėję dėliotis, kad iš tikrųjų turėtume žiūrėti kaip į nacionalinio saugumo klausimą, ne tik kibernetinio saugumo. Ir tai susiję apie kokias technologijas mes kalbame, kad mes kalbame ne tik apie informacinės technologijas, bet ir apie plačiai nuskambėjusius ir visuomenėje vertinimus ir tyrimus tiek dėl kamerų, tiek tas pats paskutinis Nukteho atvejis. Ir nuo to priklauso ir kokios institucijos įsitraukia. Tai jeigu tai būtų vien tik kibernetinis saugumas, tai turbūt būtų siauresnis ratas, bet kaip ir sakiau, reikia žiūrėti plačiai ir įtraukti visas atsakingas institucijas. Ir atitinkamai įstatymų paketas, kuris bus būtinas ir jį reikės ruošti, nuo to, kaip mes žiūrime į šitą ir dėl to, kad mes siūlome žiūrėti kaip į nacionalinio saugumo klausimą, tai tas įstatymų paketas ar įstatymai, kuriuos tai palies, yra daug platesnis. Trečias politinio apsisprendimo irgi žingsnis ir klausimas yra kriterijai. Kas yra patikimas gamintojas? Ir šioje vietoje norėčiau akcentuoti, kad mes norėtume diskursą iš tikrųjų kreipti nuo nepatikimų, kaip nors tai yra suformuluota vyriausybė, į patikimus gamintojus. Tai svarbu yra dėl kelių dalykų. Čia yra pasirinkimas. Ar mes iš tikrųjų kalbame apie sistemą, kur yra grindžiama pasitikėjimu, ar kalbame apie sistemą, kur yra grindžiama grėsmėmis. Tai jeigu mes kalbėtume apie nepatikimus, tai mes grįstume grėsmėmis. Jeigu kalbame apie patikimus, grindžiame pasitikėjimu, tai gyvendinti yra sunkiau, nes sąrašas, sudaryti patikimų gamintojų sąrašą yra sunkiau, užtrunka daugiau darbo, bet kas yra svarbu šitoje vietoje? Jeigu mes koncentruosimės tik į nepatikimus gamintojus, mes nuolat
nuolat kovosim ir šaudysim judantį taikinį. Nes vieną dieną vienas gamintojas atsiras, antras, trečias, ketvirtas, net ir jeigu mes kalbam apie patikimus, tai yra labai aiškus kriterijai, kas gali dalyvauti, sakykime, technologijų tiekime, kokios technologijos yra priimtinos. Ir tai nepalieka tos pilkosios zonos, nes uždraudus kelis gamintojus dėl nacionalinio saugumo grėsmių labai greitai gali atsirasti kiti. Kitas dalykas yra, kokie tie kriterijai. Čia vėlgi politinio apsisprendimo klausimas, bet man atrodo labai svarbu, kad ten kaip vienas iš kriterijų galėtų būti ES, NATO ar EBPO aspektai, kad gamintojas būtų iš tų valstybių rato. Labai svarbu, kad valstybėje būtų pagarba žmogaus teisėms, demokratijai, kišimasis valstybės į ar kontrolę, ar gebėjimas gauti informaciją iš gamintojų. Tai vėlgi, tai yra politinė apsisprendimo klausimas, bet tai svarbus aspektai. Ketvirtas žingsnis būtų jau įgyvendinamasis, jeigu iš tiesų mes labai aiškiai apsibrėšim apimtį, apsibrėšim kriterijus, tai bus jau to baltojo sąrašo sudarimas technologijų. Ką svarbu paminėti, kad iš esmės vis tiek centrinė institucija institucija įrankis ir centrinis įstatymas tam įgyvendinti yra nacionaliniam saugumui svarbių objektų įstatymas ir komisija, kuri šiuo metu ad hoc būdu vertina investicijas, pirkimus ir panašiai. Tai šiuo atveju atsirastų sąrašas, kuris tiesiog numatytų, iš kokių gamintojų technologijos gali būti perkamas nacionaliniam saugumui svarbius objektus, tą sąrašą ir sudarinėtų tą komisiją. Tai tiesiog pabrėžiant, kad iš esmės ta architektūra esminė nesikeičia, keistusi tik tai galbūt reguliavimas ir ar darbo apimtis. Penktas žingsnis, kas yra nepaprastai svarbu, yra auditas. Įvertinti, kai mes žinosim, kas yra patikimas, kas nepatikimas, įvertinti, kokia yra situacija dabar tose institucijose. Nes nauji sprendimai, aišku, padės užtikrinti ateities mūsų sprendimų, padės įgyvendinti vykdant ateities pirkimus, bet mes turim pasižiūrėti ir kokia technologija ir kokiu mastu jau dabar yra naudojama nacionaliniam saugumui svarbiose institucijose ir objektuose. Tam irgi reikės teisinių pokyčių, kad toks nuodugnus tyrimas būtų atliktas. Ir paskutinis žingsnis, kai mes žinosim tą faktinę situaciją, turėsim apsispręsti per kiek laiko ir kokiu prioritetu tos institucijos, sakykime, atsisakys tos įrangos ir ją pašalins. Mūsų vertinimu, kadangi mes kalbam apie technologijas, kurios bet kokiu atveju jų galiojimo ciklas yra 5-6 metai, tai toks turbūt ir yra laikotarpis, per kiek jau mes iš tikrųjų galim atsisakyti tų nepatikimų technologijų. Aišku, politiniai sprendimai ir visi kiti dalykai tikrai gali įvykti jau šios kadencijos, šios vyriausybės ir Seimo kadencijos metu. Tai einant į pabaigą ir apibendrinant,
labai svarbu šiame etape tam tikros gairės ir iš NSGK. Kitas žingsnis, manau, yra vyriausybės lygyje diskusija tarp institucijų dėl tų mano paminėtų apimties, kriterijų klausimų ir paketo, konkretaus paketo įstatyminio parengimas. Ir tada vėl diskusija neišvengiamai grįžtų į Seimą. Jeigu politinis sutarimas yra, mes manome, kad rudens sesijoje toks paketas galėtų grįžti į Seimą ir tada jau diskusija dėl jo priėmimo ir tolimesnį įgyvendinimo žingsnį. Tai gal nenoriu daugiau, kadangi, kaip ir sakiau, čia pirminis mūsų matymas, daugiau nesiplečiu, būtų labai įdomu išgirsti ir kitų institucijų, ir Seimo narių vertinimą, ir žiūrim į NSGK kaip į tam tikrą centruojančią instituciją, kuri galbūt galėtų padėti šį nacionalinį. Nesakyčiau, tapsime, nepaisant to, kad mes kalbam apie vyriausybės programą, tai yra nacionalinio lygio ambicija ir tikslas. Viceministrė, ačiū labai. Aš tikrai galiu pasakyti, kad Nacionalinės saugumo gynybos komitetas pasiruošęs pabūti centruojančią instituciją. Ir be abejo, ir iš tikrųjų gerai, kad su mumis yra ir kitų ministerijų atstovai. Viceministrė, aš dar labai atsiprašau, bet pamiršau paminėti ekonomikos ir inovacijos viceministrė, mūsų buvusi ambasadorė prie Europos Sąjungos, Jovita Neliupšienė. Tai Jovita, aš gal tada kreipiuosi ir į jūs, nes išgirdo Margirio pasiūlymus veiksmų tam tikrą planą, kas man patinka, kai mes neapibendrintai kalbam, bet jau turim kažkokius žingsnius į priekį ir tam tikrus įsipareigojimus. Tas yra labai svarbu, kad ta ambicija yra tikrai įdomi ir sveikintina. Bet be abejo, reikės spręsti, čia toks daugias sektorinis klausimas ir kitų ministerijų irgi pozicija bus labai svarbi. Noriu paklausti tai, ką jūs išgirdote, ar jūs pritarėt tam planui ir mes galim judėti šitą linkmę? Jevita, jeigu keletą sakinių, prašau. Ačiū, sveiki visi komiteto nariai, ačiū Laurinai už pristatymą ir už galimybę pasisakyti, tai iš tiesų su Margeriu trumpai esam kalbėję apie šitą planą, bet na, planas yra didelis ir labai ambicingas, yra labai sunku pasakyti iš karto, kad mes pritariam, bet tik tai noriu pasakyti, kad iš tikrųjų saugumas yra nacionalinės svarbos klausimas ir manau, kad pačiam tikslui, kad reikia didinti valstybės saugumą ir atsparumą, ypač žiūrint ir vertinant technologijas, iš tikrųjų yra labai, labai svarbu. Ką norėčiau pabrėžti ir manau, kad mes visi kalbėdami apie šitą planą ir reformą, sakyčiau, šiuo atveju turėtumėm labai aiškiai naudoti terminus ir kalbėti apie technologijų tikriausiai tiekėjus, ne tik apie gamintojus, dėl to, kad na, mes neturėtumėm išgąsdinti visų aplinkui, kad dabar jau viską, bet koks verslas, kas ateina į IT sektorių ar visų pirma IT, kadangi vis tiek kalbam daugiausiai apie kibernetiką, gal ir apie kitas rytis, bet visų pirma apie kibernetiką, kad neatrodytų taip, kad mes dabar nieko neišsileisim iš taip vadinamų trečių šalių, kurios nėra ES ir NATO šalis. Aš manau, kad mes turėtumėm menį ir mes svarstydami planą tikriausiai žiūrėsim į tuos elementus, kurie viena vertus didina saugumą, kita vertus užtikrina tai, kad ta mūsų sistema yra diversifikuota dėl to, kad ypač kalbant apie duomenų perdavimą, saugų duomenų perdavimą, dažnai didieji investuotojai, didžiosios privačios įmonės realiai turi pažangesnes technologijas tam tikslui. Tai na, mano palinkėjimas tikriausiai ir Kamui, ir patiems savo, ir ekonomikos inovacijų ministerijai, kad kuriant saugiklius sistemoje, mes iš tikrųjų nepamirštumėm, kad
privatus sektorius ir didžiosios įmonės, kurios tiekia, tarkim, duomenų perdavimo paslaugas, jos taip pat gali dalyvauti tame ir valstybėje nėra numatyta jokių monopolijų. Na ir akivaizdu, kad tų įstatymų pertvarkos jos bus didelės ir esminės, na ir labai tikimės to įtraukimo visų partnerių, bet tik tai dar kartą labai prašau kalbėti apie daugiau technologijų tiekėjus, o ne gamintojus, nes na, kad nepasiūstumėm žinutės per anksti ir neišgąsintumėm savo pačių investuotojų, nuo kurių priklauso mūsų ne tik tai saugumas, bet ir ekonominė gerovė. Ačiū. Ačiū, Vita, už pastabas. Dabar kreipiuosi į Vitalijų Dmitrijevą. Vitalijau, koks požiūris pasieks mūsų iš vidaus reikalų ministerijos? Ar pasirengę atlikti auditą savo sistemos viduje? Vitalijau, prašau. Labas rytas, gerbimi komiteto nariai, labas rytas pirmininkė ir kolegos. Tai ačiū iš tikrųjų, kad pakvietėte į diskusiją šito svarbių klausimų. Aš irgi atkreipčiau dėmesį, kad vidaus reikalų ministerija tikrai sudalyvaus pasiūlyto plano nagrinėjime ir tikrai sudalyvaus rengiant priemonės vyriausybės programos įgyvendinimui būtent šito klausimu. Taip pat atkreipčiau dėmesį, kad pagal nacionalinio saugumo pagrindų įstatymą, kodėl teisingai mes čia keliam klausimą, šis sektorius priskirtinas prie svarbesnių ir prie reikšmingų nacionaliniam saugumui plačiaja prasme. Todėl ir diskusija mūsų yra plačiaja prasme, aš manau. Kai dienai, ko mes matytume ir ko mums trūktų, galbūt patiems, tarkim, kokio trūktų suvokimo, tai kokioj mes esam galbūt situacijoje. Tai situacija yra tokia, kad mes daugiau kalbam apie ypatingą infrastruktūrą, apie šios infrastruktūros reikšmę ir nacionaliniam saugumui ir jos apsaugą. Kalbant plačiau, mums tikrai trūksta kriterijų, apie kuriuos kalbėjo Margeris, tai tikrai manau, kad kriterijai yra vienas iš tų kertinių dalykų, kuriuos reikia aiškiai nustatyti. Pagal juos viskas bus ir turbūt dėliojama ir visa reikšmė, kiek plačiai bus taikoma, tarkim, apsauga konkretiems dalykams. Dar ką norėčiau pasakyti, ar dėl vidaus reikalų ministerijos įsitraukimo ir dėl analizės, tai iš tikrųjų mes jau pradėjom daryti, kiek pasakė mane čia turimo žinios padėtis yra... Nėra bloga, galbūt vėlgi kalbant apie ypatingą infrastruktūrą, bet paliečiant klausimą, kuris buvo iškeltas dėl stebėjimo kamerų, tai žinoma yra ir rekomendacijos kibernetinio saugumo centro ir buvo bendradarbiavimas dėl rekomendacijų įgyvendinimo. Kai kurios institucijos vidaus reikalų sistemos jau rengia netgi stebėjimo kamerų įrengimo taisyklės. Žodžiu, darbas vyksta, tai mes iš tikrųjų irgi pritartume tas, kas buvo pasakyta ir kartu irgi atkreipiam dėmesį, kad reikės ir viešųjų pirkimų įstatymo turbūt analizę daryti ir peržiūrą šitoj vietoj, kalbant apie dar teisės aktus, tai irgi ką matytume papildomai, tai reikėtų kalbėti ir apie valstybės informacinį išteklių įstatymą. Tai šitų pakeitimų rengime mes tikrai sudalyvausim ir vėlgi akcentą dėčiau į tos kriterijus, kurie turbūt ir nustatys, kiek plačiai bus taikomi tie reikalavimai. Tai iš mūsų pusės tiek ir tikrai įsitrauksim į darbą. Vitalijau, ačiū labai, ačiū už tai, kad matote šitą klausimą ne tik kam rėmose, kitaip tariant ir įsitrauksiu, tai yra labai gerai ir geras pastabas dėl kriterijų, aš manau, kad taip, tai yra esminis dalykas. Aš matau, kad jau Arvydas Pocius turės klausimą, tik gerbiamas Arvydai, aš gal dar vieną tokį klausimą prieš tai, kadangi su mumis Alminas Mačiulis, o komisijai turbūt tenka ir teko daug didžiausias krūvis vertinant įvairių investicijų patikrą, tame tarpe ir kritinės infrastruktūros objektus, kas susijęs su technologijom. Gerbiamas Alminai, vis tiek didžiulė patirtis, nebuvo lengva ir teko praeitą kadenciją pas mus kalbėtis komitete visokiom jautriom ir sunkiom temom. Bet aš suprantu, kad kai kuriais atvejais priimant sprendimus komisijai reikalingas na, tam tikrai teisinė bazė mūsų valstybėje, kuri na, leistų atsispirti darant vertinimą vienokį kito. Na, tarkim, jeigu mes priimtume tikrai apibrėžimą, kas yra patikimas tiekėjas,
aš įsivaizduoju, ir jūsų komisijai būtų lengviau būtų priimti sprendimus ir toliau turbūt lengviau būtų mūsų valstybei teismuose, nes tai irgi yra jau, ar ne, jūsų komisijos veiklos irgi tam tikra dalis, nes kai kas po to skundžia teismam. Tai gerbiamas Alminai, jūsų keletą įžvalgų šio klausimu, tai ką girdėjot, kaip jūs visą tai vertintumėt tokį planą? Ačiū gerbiamas pirmininke, dėkui už suteiktą žodį. Iš tikrųjų komisija, aš šiek tiek statistikos pasijėmiau, vertindama sandorius ir investuotojus, yra dviejų sričių vertinimas pagal įstatymą. Tai ir sandoriai, ir investuotojai, jų ketinimai, ar investuoti, ar kažką parduoti, sumontuoti kažkokią tai įrangą ir panašiai, didžiąją dalimi susiję su įvairiomis technologijomis. Iš tikrųjų, ir tie neigiami sprendimai, kurių čia per pastarąjį 5 metų, jeigu pasižiūrėti statistiką, buvo priimta apie 40, jie turi būti labai aiškiai grindžiami kriterijais, labai aiškiais faktiniais ir teisiniais argumentais, nes didžioji dalis šitų sprendimų jie po to eina į teismą. Ir iš tikrųjų, ginant tą poziciją, vyriausybės poziciją, nes yra skundžiami vyriausybės nutarimai neigiamo sprendimo atveju, iš tikro, tai, ką prieš tai kalbėjo kolegos, yra labai svarbu ta įstatyminė bazė. Aš galbūt patreipčiau dėmesį, kalbant apie patikimų gamintojų sąrašo sudarimo galimybės. Taip, tai be abejo, komisijai būtų žymiai lengviau turint tą gamintojų sąrašą ir vadovautis juo, bet noriu tiesiog vieną dalyką atkreipti dėmesį, jog neretai komisija susiduria su tokiomis aplinkybėmis, kai gamintojas yra patikimas, plačiai žinoma vakarietiška kompanija, kuri tiekia, tarkim, vienokią ar kitokią įrangą, bet vertinant sandorį ar investuotoją, iš tikrųjų dažnai matom, jog ta patikima įmonė, konsorciumas, gamintojas pasitelkia ne visada patikimus montuotojus įrangos. Iš tikrųjų, tai šitoj vietoj ne vien tik tai gamintojo, turbūt tas įrangos sąrašas, bet ir visgi po to jau tų projektų gyvenintojų problema išliktų. Nes, na, kaip bebūtų, tie subtiekėjai, subrangovai, jie, kaip minėjau, yra ne visada patikimi, nors įranga atrodo tinkama, bet kai montuojama ta įranga, kai projektas įgyvendinamas, tai be abejo, tas rangovas, jis gauna prieigą prie jautrių įvairių technologinių informacinių sistemų. Kas labai svarbu komisijos darbe, ypač kai buvo įstatymas papildytas ta ypatingos svarbos informacinių technologijų patikra, tuo būtent veiksmu, ką komisija dabar pakankamai intensyviai irgi dirba, tai labai norėtųsi aktyvesnio, didesnio Nacionalinio kibernetinio saugumo centro įsitraukimo, nes iš tikrųjų centras yra tas turbūt pagrindinis ekspertas, kuris gali teikti savo įžvalgas ir remiantis, kuriomis komisija galėtų priimti vienokį ar kitokį sprendimą. Tai dar kartą tiesiog pabrėžčiau baigdamas, jog tas įstatyminis pagrindas be abejo yra pats svarbiausias dalykas, remiantis, kuriuo sprendimai turi būti priimami. Aš tiesiog galbūt tik paminėsiu tokį neraminantį vieną faktą. Užvakarykštis Vilniaus administracinio teismo sprendimas panaikinti vyriausybės nutarimą, kuriuo buvo pripažintas vienas iš investuotojų nepatikimų nacionalinio saugumo požiūrio. Ir ten teismas kaip tik ir bando pagrįsti tą savo sprendimo logiką, jog nepakankamai buvo išdiskutuota, net nebuvo pakviesti tie investuotojai komisijos posėdį, nors mes neprivalome kviesti ir paprastai nekviečiame. Nepakankamai pagristas sprendimas ta prasme, jog jisai rėmėsi įslaptintą informaciją ir to pakankamo pagrindimo komisija tiesiog neturėjo galimybės padaryti. Tai be abejo, mes tą sprendimą skūsim, bet tiesiog noriu pabrėžti, kad
tas faktinis ir teisinis pagrindas yra turbūt predominuojantis. Ačiū. Ačiū Jums, Alvinai, ačiū Jums labai. Iš tiesų labai, labai svarbios išvalgos dėl teisinės bazės, tam tikrų saugiklių įtvirtinimo, kurie leistų ir komisijai veikti efektyviau, ramiau teisminių procesų atžvilgiu. Dabar jau tikrai raginu komiteto narius kelti klausimus. Aš dar turėsiu vieną klausimą ryšių reguliavimo tarnybai, bet dabar norėčiau paprašyti Arvydo Pociaus. Gerbiamas Arvydai, prašau. Sveiki, labas rytas. Naudojuosi proga ir sveikinu visus su praėjusiu sausio įvykių 30-mečiu. Tai yra tikrai įsimintina data. Aš manau, kad ir visi dalyvavome pagal galimybės virtualiuose renginiuose. Ir tiesiog dar noriu priminti, kad sekmadienį, kaip tik sukanka 30 metų ir 91 sausio 17 dieną įkurtai Savanoriškai krašto apsaugos tarnybai, dabartiniam KASPui. Tai sveikinimai, kaip sakant, tiems, kurie buvote, esate, dirbate kartu su KASPu ir buvote tų įvykių liudininkai ir dalyviai. Na, o dabar, kas susiję šiuo klausimu, aš norėčiau galbūt Margiriui užduoti tokį klausimą. Tai nieko turbūt aš naujo nepasakysiu, bet sprendžiant va tokius dalykus, aš vis dėlto tiek aš pats iš savo praktinės pusės stengdavausi vadovauti ir užduoti klausimus, o kokiu keliu eina senosios NATO valstybės. Tokios kaip Danija, Norvegija, Niderlandai, sakykime, ne pačios tos, sakykime, didžiosios, ne kaip Jungtinės Amerikos valstijos, ten Vokietija ar Britanija, bet būtent tos mažesnės valstybės ir tokia jų patirtis, aš manau, kad analizė tikrai būtų labai pravarti. Na ir be abejonės, žiūrint iš tos jau interoperability pusės, irgi turime galvoti, kaip mes galėtumėm, na, kai kuriuose technologijose, sakykime, susijungti, bendrauti, kalbėtis ir su mūsų kaimynais. Be abejonės, Lenkija, Latvija, Estija, galų gale ir turint omeny, kad tam tikra technika iškeliaus kartu su mūsų kariais ir į tarptautinės operacijas, ir kad ta technika galėtų, kaip sakant, saveikauti ir susijungti su kitų NATO šalių turima įranga. Norėčiau šitoje vietoje tiesiog dar priminti kelis tokius praktinius atvejus, kai tikrai ta įsigijimų sistema tikrai buvo nelogiška, kai kariuomeniai buvo perkami, na, sakykime taip, konkurso keliu patys pigiausi kažkokie tai daiktai, kažkokias tai priemonės, reiškia. Tai buvo toks, sakyčiau, galbūt politinis įsikišimas, politinis spaudimas, kuris tikrai ne tiek padėjo, kiek pakenkė. Vienas iš tokių blogų pavyzdžių, tai galiu pasakyti, kai vadovaujant kariuomeniai generolui Kronkaičiui, kai Lietuva buvo įsigijusi M14 amerikietiškus automatinius šautuvus ir tiems šautuvams buvo nuspręsta nupirkti optiką ir tą optiką galų gale, reiškia, buvo bandoma jau pirkti pigiausią kinietišką. Nu ir kas gavosi, reiškia, po bandymų, po keletos šūvių ta optika subirėjo. Tai ačiū Dievui, kad nebuvo pripirkta didelis kiekis. Na ir vienas dar toks irgi liūdnas pavyzdys, kai politinis, reiškia, irgi buvo sprendimas, spaudimas aprengti Lietuvos kariuomenę lietuviškais kareiviškais batais misijoms Irake. Tai kai su lietuviškais batais mūsų vyrai nuvažiavo į Iraką, ten kur 40 laipsnių karščio, tai tų batų padai atsilupdavo po vienos savaitės. Tai vat pirkimas pigiausio kažkokio tai daikto, jisai tikrai ne visada pasiteisina ir aš manau, kad į tai turėtumėm visą laiką atkreipti dėmesį. Tai mano klausimas Margiriui, vėlgi pasikartosiu, o kokiu keliu eina senosios NATO valstybės, būtent kurias aš ir paminėjau. Ačiū kol kas tiek.
Margeri, truputį lūktelki dabar, aš manau, kad surinkim visus klausimus gerai ir tada kiekvienas komiteto narys gerai pasakykit, kam jūs adresuojate klausimą, tada mes pabandysim atsakymus, organizuoti atsakymus, nes mes jau turim laiko limitą ir dar reikia priimti sprendimą. Tai dabar Dovilė Šakalienė, ruošiasi Valdas Rakutis. Sveiki, man iš tikrųjų labai patiko viceministro požiūris, kad tikrai turėtumėm formuoti sistemą, kuri remiasi pasitikėjimu, o ne nepasitikėjimu. Tačiau vis dėlto šiuo metu visi suprantam, kad turim tokių pakankamai rimtų iššūkių ir girdėdama apie laiko perspektyvą, ar ne, kad, kaip sakėte, 5-6 metai maždaug įrangos tarnavimo terminas, kad maždaug per tiek laiko galima būtų padaryti praktinius pakeitimus, bet turbūt ir šios kadencijos metu jau galima juos pradėti daryti. Tai reiškia, yra keleri metai. Tai mano klausimas yra toks, per tą laiką turbūt visi suprantame, kad negalima bus išvengti įsigijimų, tai yra nesustabdysime visų pirkimų ir įsigijimų tuo laikotarpiu. Ar turite kokių nors minčių, kokius galėtumėm taikyti laikinus saugiklius, ypač dar atsižvelgiant į tai, ką sakė gerbiamas Mačiulis, kad na, šiuo metu na, tiesiog net ir teismuose sunku apginti tuos sprendimus, tai net nežinau, ar turit kažkokių idėjų ir pasiūlymų, ar čia reikia kažką tai sugalvoti, nes vis vien per tuos 5-6 metus mes turėtume matyti kažkokių tai laikinų sprendimų turėti, jeigu tai manoma. Dovilė, labai ačiū. Profesorius Rakutis. Labą dieną, gerbiami komiteto nariai ir komiteto svečiai. Aš čia prisijungdamas prie generolo noriu pasveikinti su Klaipėdos krašto diena, kuri na, yra svarbi Lietuvai ir neužilgo minėsime 100 metų šitiem įvykiam. Na, o klausimą aš turėčiau gerbiamą Albinui Mačiuliui, labai neraminanti žinia apie teismus, kurie gali kvestionuoti vyriausybės sprendimus, tai mano supratimu turėtų valstybė turėti būdus ir teisėje jie turėtų būti fiksuoti, kad nebūtinai turi pasakyti priežastis, kodėl šitam tiekėjui yra suteiktas nepatikimo tiekėjo statusas, nes jeigu iš tikrųjų tai remiasi tam tikrą agentūrinę informaciją, tai nu, teismas nėra ta institucija, kuri turėtų žinoti valstybės paslaptis. Gal čia tiesiog turėtų būti tokie punktai įrašyti teisėje, kad jeigu jau jūsų komitetas priėmė sprendimą remiantis tam tikrom pažymom, tai turėtų būti pagrindas pakankamas, kad šitas tiekėjas būtų paskelbtas nepatikimu. Čia gal tiesiog reikia teisinę bazę sustiprinti. Ačiū labai. Taip, geros pasakos, apie tai mes ir kalbam, ar ne, dėl teisinės bazės. Tada aš dar užbaigiu klausimų sesiją. Ryšių reguliavimo tarnybai norėčiau užduoti klausimą. Mano žiniomis ne viską žinome, bet tiek, kiek girdim, jūs dabar, na, jūsų sprendimai bus svarbus dėl 5G ryšio diegimo. Ir dabar, kaip suprantu, vyksta tam tikras etapas, kai nustatomos sąlygos dalyviams. Sakykit, prašau, ar tose sąlygose, tose kriterijose bus nacionalinio saugumo kriterijai ir tie dalykai, apie kuriuos mes kalbam būtent šiandien. Tai čia klausimas iš mano pusės, bet tada dabar pradėkim nuo pat pradžių, tai į gerbimo Arvido Pociaus klausimą, į Dovilės, tai Margeris. Margeri, prašau. Ačiū. Ačiū už klausimus. Ir pirmiausia, atsakant į Arvido Pociaus klausimą. Tikrai mes žiūrime į patirtį kitų valstybių. Jūs minėjote, nu, nežiūrėti didžiasis, bet negalim nežiūrėti, ką daro Jungtinės Amerikos valstijos ir manau, kad tai tikrai svarbus faktorius visame šitame kelyje. Taip, Europoje yra pavyzdžių, kur kalbama apie vat, nepatikimų gamintojų sąrašus ir žiūrime, ką UK šiuo klausimu daro šiaurės kai kurios valstybės. Bet reikia suprasti vieną dalyką, kad tikrai net ir anksčiau, net ir, sakykime, tą mechanizmą, kurį mes dabar esame sukūrę, kai turime komisiją, kuri vertina. Net ne visos šalis šitą lygį yra pasiekusios. Tai tam tikra prasme mes esame pionieriai ir manau, kad tai, ką mes darom ir kaip mums pasiseks, bus pavyzdys ir kitoms valstybėms. Tai
Aišku, ir dar kitas dalykas, kad iš tikrųjų gal daugiau ir didesnis ratas valstybių žiūri konkrečiai į 5G ir dabar yra prioritetas 5G. Ką mes bandom daryti, tai iš tikrųjų taip 5G trumpuoju laikotarpiu, bet pasižiūrėti ir daug plačiau. Ir tas ratas infrastruktūros, kuri turi būti grindžiama saugiais gamintojais, turėtų būti didesnis. Tai šitoj vietoje vėlgi, sakyčiau, yra šioks toks inovacija ar žingsnis, kuris bus vertinamas ir žiūrimas kitų. Dėl Dovilės Šakalienės klausimo ir ką dabar daryti tuo laikotarpiu, kol mes neturim, sakykime, visos šitų pakeitimų. Tai vienas dalykas, kas yra svarbu ir nu, ko mes negalim paneigti, jau ir dabar yra komisija, kuri vertina, tik tai jinai vertina ad hoc pagrindu. Tai tas yra, manau, noras, kad tai būtų nebe ad hoc, nebe vieno ar kito konkretaus ten pirkimo vertinimas, bet kad būtų labai aiškus kriterijai, sąrašas ir tai padėtų išvengti, sakykime, spragų, kurios gali atsirasti, kai vertinimas yra ad hoc. Kai aš kalbėjau apie 5-6 metus, tai jau kalbėjau apie jau nepatikimos įrangos, kuri jau dabar yra mūsų, sakykime, infrastruktūra išdėgyma. O kalbant apie tą teisinę bazę, ką svarbu ir vat, kas buvo pabrėžta, kad iš tikrųjų ir dabar komisijos sprendimai remiasi teisinę bazę, tai man atrodo teisinė bazė, jinai tikrai gali atsirasti per šiuos ir kitus metus, pradedant nacionalinio saugumo strategiją, kur yra bazinis dokumentas ir baigiant tuo įstatymo paketu ir irgi tais įstatymais, kurie čia buvo minėti, tiek nacionaliniam saugumui svarbių įstatymų objektų įstatymas, tiek kibernetinio saugumo įstatymas, tiek valstybės informacinių išteklių, tiek viešųjų pirkimų. Tai man atrodo, kad mes, jeigu tai yra iš tikrųjų yra politinė valia ir politinis sutarimas, tai tiek Seime, tiek vyriausybei, tai galime tikrai labai greitai tą įstatymų paketą paruošti. Aš labai greitai turiu omeny, vis tiek metus užtruks, bet šiuo metu veikia komisija, kuri vertina pirkimus ad hoc pagrindu. Ačiū viceministrė. Gerbiamas Alminai, profesorius Valdo Rakučio klausimas, sureaguokit. Taip, ačiū, labai geras, iš tikrųjų, profesorius klausimas dėl teisinės bazės tobulinimo. Na, problema turbūt, jeigu grįžti prie to konkretaus pavyzdžio, kas čia sukėlė tam tikrą, nežinau, kaip šiandien reiškia nuostabą, jog komisija rėmėsi labai aiškiu įstatymę nustatytų kriterijum, galiu aš jį ir pacituoti, tiesiog mintinai 11 straipsnio antros dalies pirmas punktas. Ryšiai su nepatikimais nacionalinio saugumo požiūriu trečiųjų šalių fiziniais ir juridinės asmenimis. Kitas, drįščiau teikti paradoksas, jog teisėjų kolegijos nariai, jie paprastai turi leidimus susipažinti su įslaptinta informacija, šiuo atveju taip pat susipažino. Tai čia neturėtų, atrodo, jiems kilti klausimų, dėl ko toks sprendimas buvo pasiūlytas vyriausybei ir vyriausybė priėmė tinkamą nutarimą. Bet skundo esmė buvo, jau skundo teikėjo pozicija, jog jie nežinodami, kuo remiantis vyriausybė priėmė tokį sprendimą, negalėjo deramai apginti savo pozicijas. Negalėjo atvykti į komisiją ir ten įtikinti komisijos narius, kad neteisi komisija ir taip toliau. Bet čia ir yra tas paradoksas. Mes tiesiog, mes šiuo atveju institucija, kuri pateikia įslaptintą informaciją, kitaip tariant paslapties subjektas, jis turi teisę neatskleisti tas paslapties. Tai čia ir yra problema. Ačiū. Ačiū. Matau, kad Saulius Kvadelis turės dar paklausti, bet gerai, bet dabar, jeigu dar norėčiau atsakymą iš ryšių reguliavimo tarnybos dėl pasiruošimo 5G ryšio diegimui ir dėl tų kriterijų. Ir ar ten mes turėsim nacionalinio saugumo aspektus ar ne? Labdiena. Ačiū gerbimas pirmininkė už galimybę pristatyti ir mūsų darbą šitoj srityje. Mes ruošiame aukcioną, kurio nugalėtojai
turės leidimus naudotis radio spektru skirtu 5G paslaugom teikti. Šiuo metu dar aukciono sąlygos nėra patvirtintos. Tarp institucijų diskutuojam, kaip čia būtų geriau tai suformuluoti, tačiau tie reikalavimai bus aukciono sąlygose ir galiu maždaug pasakyti kaip. Nes iš pradžių pagrindinis dalykas yra toks, kad tie reikalavimai gali kisti laikui bėgant. Ir tai iš tikrųjų bus, nes atsiras naujų visokių sprendimų, kurie gali keistis laikui bėgant. Taip pat mes patys galime keisti savo teisinę bazę laikui bėgant. Todėl labai svarbu, kad dalyvaujantis aukcione dalyvis žinotų, kad tie pokyčiai galimi ir atitinkami vertintų savo rizikas. Kitaip tariant, kad nebūtų situacijos, kad aukciono sąlygose kažkas yra konkrečiai surašyta, po metų kitų tai taps nebeaktualu ir automatiškai nebus aišku, ar nauji reikalavimai galės būti taikomi aukciono dalyviui, kuris sumokėjo į valstybės biudžetą tam tikrą pinigų sumą. Kitaip tariant, tam tikrą teisinį tikrumą norim užtikrinti. Taigi, iš esmės, nuorodos būtų susijusios tiek su nacionaliniu saugumo reikalavimais, tiek su kibernetinio saugumo reikalavimais. Ir būtų, kad dalyvis turi atitikti nacionalinio saugumo reikalavimus, nustatytus Lietuvos Respublikos nacionaliniam saugumui užtikrinti svarbių objektų apsaugos įstatyme ir jo įgyvendinamosiuose teisės aktuose, įskaitant ir visus jų pakeitimus. Analogiška formuluotė su kibernetinio saugumo įstatymu, taip pat nuorodos kai kurios kamo įsakymus, kur kalbama apie, kas yra 5G tiekėjas, kitaip tariant, tie punktai bus, kurie sudarys galimybę mums kaip valstybei keisti tos reikalavimus adaptuoti pagal tų dienų aktualijas, kurių mes dar nežinom patys. Ir tokiu būdu rinkos dalyviai žinos, kad jų reikės laikytis, nepaisant to, kad tuo metu, kai jie dalyvavo aukcione, tokių reikalavimų nebuvo. Tai va čia vienas iš tokių pagrindinių aspektų atsakant į jūsų klausimą. Tai iš mano pusės. Ačiū. Tik noriu akcentuoti vieną momentą pasakyti, kad mano žiniam Tele 2 ir Telė jau paskelbė, kad naudos ES gamintojų įrangą. Geros žinios. Ačiū direktoriau. Šaunu. Saulius Skvernelis dar norėjo paklausti. Premjerą. Aš gal noriu sureaguoti į tą Almino Mačiulio ir profesorius paklausimą. Iš tiesų mes su kolega Alminu daug turėjom ir pokalbių ir diskusijų. Kadangi reikėjo priminėti sprendimus, tai supraskime vieną dalyką, kalbant apie teisinę bazę. Kuo toliau, to vis bus sunkiau mojuoti įvairiausiam pažymom, nes kiekvienas asmuo, tiek fizinis, tiek juridinis, turi teisę ginti savo interesus, pažeistus interesus, gintis nuo kaltinimų. Ir kiekvienos institucija, kuri rašo tokio pobūdžio informaciją, pažymas, jie turi tą vertinti. Ir vienintelis būdas apsiginti tokioms institucijoms, asmenims, yra teismas. Ir tikėtis, kad teisme, jeigu pasakė kokia nors labai svarbi mūsų tarnyba, kad vienas ir kitas teikėjas yra nepatikimas dėl to, kad jis a priori tuo patikės, tai yra naivu. Kuo toliau žiūrint į mūsų teismų praktiką, mes matome, kad žmogaus teisių užtikrinimo klausimais visgi mes einame ir europietiškėjame pakankamai sparčiais žingsniais. Dėl to reikia galvoti apie teisinius įrankius arba turėti tą žinią iš anksto, kad ta visa informacija, kad jinai yra slapta, bet teisme reikės vienokį ir kitokį būdų pateikti ir turės galimybę susipažinti, tą, sakykime, nepatikimas tiekėjas, kodėl jis tuo yra kaltinamas ir ginti save. Tai va čia iš tikrųjų yra didžiulė problema, galbūt reikia ieškoti kitokių įstatyminių saugiklių, kad net tų procesų, kurio mes einame, ta komisija, kurioje vadovauja iš tikrųjų gerbiamas vicekancleris, didelį darbą darė, bet mes tikrai dažnai matėme, kad na, teisme po to, kada institucijos pateikia pažymas, sako, tai į teismą eis vyriausybė. Ir čia ne mūsų problema, bet problema yra valstybės ir vyriausybės problema. Dėl to čia reikėtų iš tikrųjų atskirai galvoti ir ministerija duoti pavedimą, kaip sureguliuoti tą mūsų teisinį reguliavimą taip, kad na, tokių situacijų būtų galima kuo dažniau išvengti. Nes vienareikšmiškai tą informaciją reikės atskleisti arba kitaip teismas sakys, nepateikite, tada įrodymų, kad tiekėjas nepatikimas nėra ir bus tokie sprendimai. Tai ačiū. Ačiū labai. Mes iš tiesų vasario mėnesį planuojam paskirti dar didesnį dėmesį būtent šitos vyriausybės komisijos veiklai, na, sakykime, vertinant stiprybės, silpnybės, ką galima pagerinti ir kaip sustiprinti jos veikimą ateičiai. Tai būtinai atkreipsime tai dėmesį. Dar mačiau Raimundas Lopata. Raimundai, prašau, profesoriu.
Pratesdamas, ką premjeras sakė, tai vienas iš saugiklių, vienas, sakau, pabrėžiu, vienas iš saugiklių gali būti tas užsienio agento įstatymas taip pat. Ačiū. Mes informuosim apie mūsų sumanymą komiteto narius, padarysim kada diskusiją iš tiesų. Supratau, tai labai ačiū, tikrai daug idėjų. Nu, man problematika yra aiški. Labai gerai, kad sudalyvavo visos dauguma atsakingų institucijų. Ir viskas tikrai atsigula ir į teisinės bazės pakeitimus, ir į komisijos veiklą, na ir aišku, ir į politinę valią vis tik tai įgyvendinti šitą didžiulę ambiciją. Tai dabar aš dėkodamas visiems noriu komiteto nariams priminti, kad jums buvo išsiųstas, na, pakankamai irgi stiprus ir ambicingas projektos mūsų sprendimo komiteto šio klausimu. Aš nenoriu jo visko skaityti ir pristatinėti, tik tai kelis dalykus noriu paminėti, ką mes siūlome šito sprendimu, ir be jokios abejonės mes tikėsimės, kad šitas sprendimas bus tam tikras ir tam tikra gairė ir įpareigojimas mūsų vyriausybei. Tai yra pirma, ką jau ir minėjo viceministras, nacionalinio saugumo strategijoje apibrėžti grėsmės kylančias dėl nesaugių ar nepatikimų informacinių technologijų naudojimo nacionaliniam saugumui svarbiuose objektuose ir valstybės institucijose, skaitant 5G ryšio infrastruktūrą. Peržiūrėti daug įstatymų, svarbiausia, aišku, nacionaliniam saugumui užtikrinti svarbių objektų apsaugos įstatymą, įtraukiant nuostatas, užtikrinančias didesnį nacionalinio saugumo interesų apsaugą, diegiant technologijas nacionaliniam saugumui svarbiuose objektuose, ypatingos svarbos informacinėje infrastruktūroje ir valstybės institucijose. Trečia, sustiprinti apsaugos koordinavimo komisijos veiklą, tai ta veikla komisijos, kuriai vadovavo dabar gerbiamas Alminas, parengiant nacionaliniam saugumui svarbiuose objektuose, valstybės informacinių išteklių valdyme ir ypatingos svarbos informacinėje infrastruktūroje naudojimų technologijų gamintojų patikimumo vertinimo metodologiją. Na ir ketvirta, iš tikrųjų, atnaujinti kibernetinio saugumo reikalavimus, ypatingos svarbos informacinės infrastruktūros, valstybės informacinių išteklių ir nacionaliniam saugumui užtikrinti svarbių objektų valdytojams, bei parengti patikimų gamintojų, kurių įranga yra tinkama naudoti šiuose objektuose ir valstybės institucijose sąrašą, nustatant pereinamai laikotarpį, per kurį šiuo metu naudojama nepatikimų gamintojų įranga turėtų būti pakeista. Aš labai trumpai iš esmės norėjau, matau, Dovilė, norit kažką pasiūlyti? Prašau. Tai gerbiamas Mačiulis net keletą kartų minėjo, kad ne tik gamintojai, bet ir diegėjai įrangos, tai yra rangovai, taip pat gali sudaryti nemažesnį pavojų. Tai gal galėtumėm papildyti šiais terminais? Tikrai taip, ačiū, Dovilė, labai gera pastaba, dėkingas. Profesoriau? Valdas Rakutis. Aš norėčiau pridėti prie trečio punkto mūsų nutarimo, tai, ką mes išdiskutavom su Alminu Mačiuliu, įrašyti teisminės bazės sustiprinimą užtikrinant valstybės interesą, sakė. Nes turi būti valstybės interesas įrašytas kaip svarbus. Gal Alminas Mačiulis galėtų dar ir gal profesionaliau šiek tiek suformuluoti, ko reikėtų mūsų toj rezoliucijai, bet būtent užtikrinti ir tai, ką Saulius Skvernelis sakė, kad tai yra didžiulis pavojus ir dar tolydžio didėjantis pavojus, mes turime surasti tokius kriterijus, kurie leistų mums apsaugoti save pačius nuo gudrių tiekėjų, nes jeigu mes tik tai to nepadarysim, tai na, visą laiką atsiras būdų įrodyti teismui, kuris nei profesionalus, nei labai supranta tą valstybės interesą kai kuriais atvejais, kad tai gali na, paralyžuoti ir tiesiog sudaryti sąlygas valstybinės paslapties pasklidimui trečiose šalyse. Tai čia šitą formuluotę būtinai reikia įrašyti, tai nuo to priklauso praktiškai viskas, nes kitaip valstybinė paslapis neturi prasmės. Gerbas Valdai, iš tikrųjų apie tai kalba mūsų antras nutarimo sprendimo punktas, bet gerai dar pabandysim pastiprinti, atliepiant jūsų išsakytos mintis. Tai aš noriu paklausti, mylėjai, gerbiami komiteto nariai, ar mes galim bendrų sutarimų pritarti tokiam sprendimo projektui? Galim. Galim, kad galim, Laurinai. Ačiū galim. Labai. Galim. Ačiū. Labai ačiū. Na, tokia rimta, ambicinga pradžia ir tikrai gerbiami kolegos, kreipiuosi kitų institucijų atstovus, tikrai mes pažadom, kad NSGK labai rimtai domėsi šito klausimu, šita veiklos sritimi ir mes be jokios abejonės sugrįšim ne kartą. Ir jeigu matot, kad yra tam tikrų niuansų, teisinių niuansų, kur reikia tam tikrų politinių sprendimų, tikrai kreipkitės, visada signalizuokit ir galėsim suburti visus arba galbūt inicijuoti teisės aktus pakeitimus, jeigu jų reikės staigiau ir mes tikrai būsim
draugai šitos mūsų tikrai nemažos ambicijos išsivaduoti iš nepatikimų technologijų tiekėjų ir užtikrinti priklausomybę šitoj srity. Tai ačiū labai, šitą klausimą baigiam, sprendimas priimtas ir judam toliau. Antras klausimas dėl gynybos įsigijimų parlamentinės kontrolės ir Transparency International studijos apie gynybos skaidrumo indeksą. Iš tiesų, ačiū Vytautui Bakui, kuris dar praeitų metų pabaigoje yra pasiūlę įtraukti šitą Transparency International studiją į mūsų komiteto posėdį. Tada kartu pagalvojom, kad šalia to reikėtų vis tik tai įsivertinti ir ne tik pat šitą studiją, ir bus įdomu išgirsti krašto apsaugos ministerijos vertinimus, bet lygiai taip pat vis tiek veikia jau porą metų po reformos mūsų gynybos įsigijimo nauja sistema. Kadangi nauja vyriausybė, nauja krašto apsaugos ministerijos vadovybė, tai be jokios abejonės bus labai įdomu išgirsti, kaip vertinam šitą dabar veikiančią sistemą, kaip galbūt jie dar reikėtų sustiprinti, pagerinti, kaip galbūt eliminuoti tam tikras silpnybės, jeigu jas matytume. Tai tam ir paskirkim šitą valandą. Aš irgi pristatysiu, kas su mumis dalyvauja, bet galbūt patruputį, bet aš siūlyčiau skaldyti šitą klausimą į būtent į dvi dalis. Tai Transparency International tyrimas, tada būčiau prašytume pristatymo, tai labai džiaugiuosi, kad kartu su mumis yra Lietuvos skyriaus Transparency International programų vadovė Ingrida Kalinauskinė, iniciatyvų koordinatorė Ieva Kimontaitė. Tada prašytume krašto apsaugos ministerijos reakcijos, atliepiant tai, kas bus išsakyta. Tai su mumis kartu yra krašto apsaugos viceministras Žilvinas Tomkus. Žilvina, irgi labai malonu matyti pirmą kartą taip jau tokiam statuse mūsų komiteto posėdėje. Kartu su juo gynybos resursų agentūros prie krašto apsaugos ministerijos direktorius Sigitas Dzekunskas. Taip pat infrastruktūros valdymo agentūros prie KAM direktorius Algirdas Kuliešius. Na ir mes turėsim ir kariuomenės vado padėjėją pulkininką Algimantą Misiūną. Tai, sakyčiau, toks scenarius, po to, kai atlieps KAMAS reaguos į mūsų ekspertų studijos išvadas, tada galėsim paklausti komiteto nariai ir kai pabaigsim šitą etapą, tada vis tik tai eisim į tą tokį globalesnį klausimą dėl to, kaip veikia dabar pirkimų sistema ir tada įvertinsim jos stiprybės ir silpnybės, čia prie mūsų prisijungs ir valstybės kontrolė. Po to jau ją pristatysiu, nes jie turėjo ir ataskaitą audito tam tikrą, tai apie tai šiek tiek vėliau. Tai ga, mylėjai, tai jeigu galim, tai judam į priekį, tai dabar aš paprašyčiau Transparency International atstovų pateikti savo trumpą, jeigu manoma, koncentruotą pristatymą to tyrimo. Prašau. Labas rytas, ačiū labai už kvietimą, už galimybę pristatyti rezultatus. Aš pasidalinsiu savo pristatymu, kadangi yra nemažai duomenų. Turėtumėt matyti dabar, ar ne? Tikrai taip. Gerai, puiku. Tai šį kartą pristatysiu gana glaustai, nes žinau, kad gana nedaug laiko turime. Tai kasgi čia paaiškėjo praeitų metų pabaigoje, kai buvo paskelbtas gynybos skaidrumo indeksas gruodžio mėnesį, ir ką mes pagal jį matome ir kur judam. Be abejo, jeigu matysit, kad norėtųsi detalesnių diskusijų apie tam tikrus konkrečius klausimus ar aspektus, tai esam pasiruošę susitikti atskirai ar surengti gal net ir platesnio masto diskusiją su daugiau suinteresuotų grupių. Tai pirmiausia, kas tai apskritai yra per indeksas? Tai indeksą atlieka ir koordinuoja mūsų kolegos Jungtiniai Karalystėje, gynybos ir saugumo programoje veikiantis. Tai šiuo metu indeksas įtraukia 15 centrinės ir rytų Europos valstybių. Svarbu atkreipti dėmesį, kad tų valstybių bus daugiau. Iš viso indeksas įtrauks 86, tai turėsim ir daugiau NATO šalių, su kuriomis galėsime pasilyginti. Planuojama, kad rezultatai bus paskelbti iki šios vasaros. Tai čia, kad suprasti, kaip ta laiko juosta atrodo ir į ateitį, kas yra planuojama. Bendrai indeksai yra vertinama, kaip šalis siekia išvengti korupcijos 5 srityse, tai yra finansų, karinių operacijų, personalo, politiniame ir įsigijimu. Ir žiūrima, kaip šalims sekasi. Tai mažiausiai korupcijos rizikų turinčios šalis priskiriamos grupiai A, daugiausiai grupiai F.
Ką svarbu žinoti, tai kad duomenys buvo rinkti 18 metų balandžio birželio mėnesį, tai jeigu yra reikšmingesnių pasikeitimų, jie į šitą vertinimą, nuo to laiko, tai jie į šį vertinimą nėra įtraukiami. Bet jeigu jūs turėtumėt komentarų apie tai, kokie vertinimai ir komentarai pateikti Lietuvos vertinime, kurį galite rasti ir nuorodoje, kuri matosi šitoje skaidrėje, tai tikrai galima rašyti kolegoms Jungtiniai karalystiai, kitos šalis, kai kurios sureaguoja ir pateikia savo komentarus, jie tada yra pridedami prie vertinimo. Jeigu yra kažkokių specifinių klausimų, tai irgi drąsiai galima, galite susitiekti tiek su mumis, mes galim nukreipti juos arba tiesiai jiems. Tai čia bendrai apie patį indeksą. Kaip dabar viskas atrodo regione, tai 15 valstybių, daugiau negu pusė susiduria su korupcinėmis rizikomis. Bendras balas yra 48 iš 100, tai tas rizikų suvaldymas yra ganėtinai vidutinis. Jeigu žiūrėti, kas atrodo prasčiausiai, tai yra Azerbaidžanas ir Juodkalnija. Azerbaidžanas priskiriamas kritiniai rizikai, rizikos grupiai. Geriausiai iš 15 valstybių atrodo Latvija, surinkę 67 balus iš 100. Žinau, kad tikriausiai iškils klausimų diskusijos metu. Tai Latvijai vos keliais balais patenka šiek tiek aukštesnę kategoriją, tai nėra taip, kad yra labai reikšmingas skirtumas nuo mūsų, bet kai kuriuose srityse yra reikšmingų skirtumų, tai aš juos irgi aptarsiu žiūrėdama į mūsų vertinimą detaliau. Žiūrint į regioną, yra kelios tokios tendencijos, į ką atkreipia dėmesį indekso sudarytojai, tai viena, kad kaip jau mes šnekam ir skirtingose srityse, kad viena yra įstatymai, kita yra jų įgyvendinimas, tai daug kur regione stringa įstatymų įgyvendinimas, kas liečia gynybos ir saugumo sektorių. Antra, visom šalim sunkiau sekasi su karinio operacijų lygmeniu, yra viena iš tokių sričių, kur sunkiau. Ir trečia, kad šalis, kurios nori įstoti į NATO, ties kai kuriais rodiklis atrodo daug geriau negu tos šalis, kurios yra įstojusios. Tai yra priminimas neužmigti ant laurų, neužmigti poziciją, kurioje esam ir toliau stengtis ir judėti priekį, siekiant sumažinti su korupcija susijusias rizikas. Žiūrint konkrečiai į Lietuvą, aš tik tuoj sekundą, oi. Ar jūs vis dar skaidrės matot, atsiprašau labai? Dabar tik tai jūs matom. Aha, tai tuoj, tada sekundėlį. Dabar turėtų būti. Aha, taip. Gerai. Taip, tai žiūrint konkrečiai į Lietuvą, Lietuva vertinama kaip vidutinės rizikos valstybė, yra surinkusi 59 balus iš 100. Atrodom geriau negu 11 vertintų valstybių, bet panašiai į Sakartvelą ir Šiaurės Makedoniją, kurie šiek tiek daugiau balų yra surinkę. Ir Latvija atrodo geriau, turi 67 balus, kaip jau minėjau prieš tai. Kai kuriais dalykais gal norisi pasidžiaugti, tai nuo jų ir pradėsiu, tai visai neblogai atrodome finansų politinėme lygmenyje ir parlamento kontrolės, pagal parlamento kontrolės vertinime. Tai finansų lygmenyje yra mūsų balas aukščiausias iš visų kitų sričių, kurios buvo vertintos. Tik tai čia verta atkreipti dėmesį, kad beveik trečdalis gynybos biudžeto yra išleidžiamas slaptoms ar su konfidencialumo žyme prekiams, detaliai neatskleidžiant, kaip šios lėšos yra panaudojamas. Ir tai yra viena iš sričių, kuri pakiša šiek tiek koją. Tai jeigu žiūrėtume į pasilyginimą su Latvijais, pas juos tai yra 3% pagal šito vertinimo duomenis. Tai viena iš sričių, kur galima patobulėti dar. Politinėme lygmenyje irgi atrodom tikrai neblogai. Yra vertinama, kaip įsitraukia skirtingos institucijos, kaip formuojama gynybos politika, kokie duomenys prieinami ir panašiai. Tai kelios gal vietos, kur galima būtų patobulėti. Aš taip išskiriu po kelias, nes iš tikrųjų klausimų yra 77, sričių yra daug. Tai kad sukoncentruoti tą trumpą laiką, kurį turim. Tai viena iš tų sričių, kur galima patobulėti, tai yra viešosios konsultacijos gynybos politikos klausimais, kad būtų įtraukiama daugiau suinteresuotų grupių ir skiriama dėmesio diskusiją apie gynybos politiką, nes ten nesiekiam vidurkio. Ir taip pat nesiekiam vidurkio su lobizmo sritimi,
Tai nors atrodom geriau negu Latvijai, pavyzdžiui, šitų vertinimų, vis dėlto balas nesiekia 40 iš 100. Ir kur patariama, kad galima pasitempti, tai kad aukštesnės pareigas užimantis pareigūnai, ar tai ministerijų vadovai, kad skelbtų savo susitinkimus su interesų grupėmis. Ir taip pat, kad būtų didesnė priežiūra lobistinės veiklos šioje srityje. Parlamentinė kontrolė, kaip jau sakiau, viena iš sričių, kur mes gerai vertinami, esam dviese, esam kartu su Latvijais pagal šitą vertinimą, kitose šalyse sritis yra silpnesnė. Trys sritis, kur šiek tiek silpniau atrodom, tai viena yra personalo lygmuo. Čia kalbama apie tai, kiek dėmesio yra skiriama darbuotojams, kurie užima didesnės rizikos pozicijas, kiek dėmesio skiriama antikorupcinių rizikų valdymui, ar jie yra teikiami mokymai, ar atkreipiamas dėmesys, galima su korupcija susijusias rizikas, kai yra keičiamos pozicijos, kaip vykdomi paaukštinimai, ar yra pakankamai pateikiama informacijos, kodėl paaukštinimai vykdomi, pagal kokias procedūras ir panašiai. Kas liečia antikorupcinius mokymus, vienas iš komentarų yra, kad neaišku, koks yra reguliarumas, tai aišku, kad vyksta, bet norėtųsi, kad būtų reguliariau. Tai čia, kas liečia personalo sritį. Įsigijimai, viešiai pirkimai yra sritis, kur nemažai komentarų esam sulaukę, tai iššūkiai iš tikrųjų išlieka labai panašus kaip ir anksčiau. Tai jeigu žiūrėtume į 2013-2014 metus, tuo metu, kai buvo ankstesnis vertinimas, nebuvo nei vieno atviro konkurso. Šiuo metu, remintis 19 metų duomenimis, viešųjų pirkimų tarnybos turim 17 pirkimų, tačiau tai yra padidėjęs šiaip kiekis, tačiau pagal vertę tai sudaro tik 3% visų pirkimų. O kai kalbame apie pirkimus, kuriuose dalyvavo tik vienas tiekėjas, tai problematika yra labai panaši, procentas yra apie 40 procentų pirkimų buvo, kur dalyvavo tik vienas tiekėjas 19 metais, ir tas procentas nelabai keičiasi ir metų įgoj. Tai yra atkreipiamas dėmesys, kur reikia tikrai pasitempti. Ir paskutinės rytis, kur sakiau, kad visom šalim sunkiau sekasi, tai yra karinių operacijų. Ką tas reiškia, tai kiek dėmesio šalis skiria korupcinių rizikų suvaldymui, kai yra vykdomos karinės operacijos. Mūsų kolegos Jungtinėje karalystėje atkreipė dėmesį, kad tai yra svarbi sritis, siekiant išlaikyti atsparumą nuo trečių šalių įsikišimo. Ir labai dažnai mato, kad kai vykdomos karinės operacijos, tarsi pamirštama, kokie yra standartai taikomi šalyje, kai būni viduje, ir tarsi atsiranda kitas standartas, kai esi kariniai operacijoje kitoje šalyje. Tai atkreipiamas dėmesys, kad turėtų būti taikomos tos pačios taisyklės, kad reikėtų apmokyti darbuotojus, kurie vyksta į karinės operacijas, nusimatyti kariniai doktrinai korupciją kaip grėsmę nacionaliniam saugumui ir ateities planavimo dokumentuose taip pat. Tai apibendrinant, turbūt dvi tokias kryptis, kur daugiausiai atkreipiama dėmesio, kad galima būtų geriau suvaldyti su korupcija susijusias rizikas, tai pirma yra viešieji pirkimai, kad užtikrinti didesnį jų atvirumą, skaidrumą ir stebėseną, ypač atsižvelgianti tai, kad gynybos lėšos yra didinamos. Ir antra yra didinti darbuotojų supratimą apie korupcinės rizikas, tiek jam keičiant skirtingas pozicijas sistemos viduje, tiek karinių operacijų metu. Tai jeigu turėtumėt kokių klausimų, tai mielai atsakysiu ir ačiū Jums labai už kvietimą dar kartą ir kad išklausėt. Ingrida, labai Jums ačiū. Ačiū, kad esat kartu. Ir aš dabar vis tiek norėčiau paprašyti, kad krašto apsaugos ministerija sureaguotų, po to, kai tikrai turėsim galimybių ir klausimams. Tai gerbiamas viceministrė Žilvinai, prašau, Jūsų žodis. Dėkui, pirmininkė, gerbiami Seimo nariai, labą dieną. Esu Žilvinas Tomkus. Praeitą savaitę pradėjau vykdyti krašto apsaugos viceministro pareigas. Įsigijimai nėra mano kuravimo sritis, bet kol visa komanda susiformuos, padedu truputėlį padengti ir šį failą, kaip turintis nemažai patirties krašto apsaugos sistemoje. Tai norėjau padėkoti už pristatymą, labai svarbus klausimas, kuris krašto apsaugos ministerijos ir krašto apsaugos sistemos darbotvarkėje, kalbant apie viešuosius pirkimus, na jau taip politiniai darbotvarkiai, vienas iš prioritetinių buvo nuo, nepaslaptis, nuo auksinių šaukštų skandalo
ir būtent tam yra skiriamas ypatingai didelis dabar dėmesys. Ir na, mes preliminariai labai įvertinom studiją, tikriausiai inicijuosim tam tikras gilesnės diskusijas, norėdami giliau pasižiūrėti tas mūsų identifikuotas silpnasis vietas. Bet kalbant truputėlį jau konkrečiau, tai keltas aspektų, į kuriuos norėčiau atkreipti iš karto dėmesį, prieš tai, kai paprašysiu gynybos resursų agentūros vadovo pristatyti tą pokytį. Tai pirmas dalykas, duomenys, apie kuriuos kalbat, sakykime, 19 metais patys duomenys buvo rinkti, bet iš principo pirkimai, tas dėmesys pirkimams buvo tas, kur vyko 17 metais, ta prasme, tai ir identifikuotos pamokos arba tos tie trūkumai buvo taip pat ir valstybės kontrolės ir STT rekomendacijos. Ir vienas iš pagrindinių viešųjų pirkimų gynybos srityje būtent pokyčių, kuriuos mes siekime padaryti krašto apsaugos ministerijoje, tai na, gynybos resursų agentūros steigimas, atliepiant tas rekomendacijas ir tuos trūkumus, kurie buvo identifikuoti tiek valstybės kontrolės, tiek specialių tyrimų tarnybos. Tai realiai mes jau turim beveik 3 metus veikiančią gynybos resursų agentūrą ir tada efektą, kokį mes pasiekime būtent per paskutinius metus, pristatys gynybos resursų agentūros vadovas. Bet vėlgi, akcentas, kaip ir Ingrida minėjo, yra į viešumą, į skaidrumą, tai yra būtent mūsų pagrindinis dėmesys šiuo metu yra tam skiriamas. Vis tik keletas momentų, kurie buvo, na, kalbant apie pačią studiją ir kur mes identifikavom tam tikrus pastabas ir siūlymus, tai na, viešieji pirkimai arba pirkimai, įsigijimai gynybos srityje, kai nepaslaptis, kad turi tam tikrą specifiką ir tikriausiai, na, tiem, kas yra susidūrę su krašto apsauga, su gynybos reikalais, tas specifika yra sava žinoma, bet aš tik keletą akcentų norėčiau atkreipti, kad kai kalbame apie na, tą pirkimą iš vieno, sakykime, tiekėjo arba kada neskelbiamų darybų vyksta pirkimai, na, vėlgi, tie momentai yra susiję su platformomis, kurios yra naudojamos gynybos reikmėms. Tai yra susiję su tai, ką mes jau esame įsigiję ir paprasčiausiai kai kurias prekes ar paslaugas rinkoje gali pasiūlyti tik tai vienas tiekėjas. Arba jeigu mes turime platformą, sakykime, įsigiję, tai natūralu, kad paslaugos ar, sakykime, remontų paslaugos ar atsarginės dalys, na, automatiškai irgi tas pirkimas vyksta iš to tiekėjo, kuris pasiūlė produkciją. Tai ta yra specifika su gynybos pramonė ir to specifikos sunku bus išvengti ir vis dėlto gynybos srityje bus vis dėlto pirkimų, kur ta konkurencija, sakykime, bus sąlyginai apribota dėl specifiškumo. Taip pat vienas, ką mes identifikavom pačioje studijoje, tai irgi klausimas, kuris buvo keliamas dėl viešinimo. Tai lygitis pats, tai yra, taip mes tengiamės dabar pastaruoju metu, kiek įmanoma viešinti savo pirkimus, viešinti įsigijimus, kurie vykdomi krašto apsaugos sistemoje, bet vėlgi yra momentai, kada klausimas yra susijęs su nacionaliniu saugumu ir mes paprasčiausiai negalime atskleisti visų detalių dėl to, kad tai gali pakenkti na, tam gynybos reikmėms ar nacionaliniam saugumui. Bet vėlgi turim instrumentus kur ir formatus ir tikriausiai čia vienas iš būtų tokių na, atsiskaitimo momentų, kada mes galėtume tam tikrose formatuose parlamento nariams, Seimo nariams pristatyti išsamiau vykdomą, reguliariai pristatyti vykdomus pirkimus ir įsigimus. Tai būtų tiek trumpai, bet kokiu atveju esam dėkingi už pastabas, už siūlymus. Būtent ir tikriausiai čia bus, sakau, ir išlikstas klausimas dėl viešų pirkimų, dėl viešų pirkimų skaidrumo ir konkurencingumo vienas iš prioritetinių būtent dabartiniai darbotvarkiai.
Ačiū, viceministrė. Žinot, aš vis tik komiteto norėjai pagalvojau, kad dabar mes geriau gal dar išklausom krašto apsaugos ministerijos atstovų pristatymo dėl to pokyčio ir įvykusios reformos. Ir tada aš jau matau jūsų keliamas rankas, aš jas fiksuoju. Ir tada jau padarysim klausimų atsakymų sesiją ir mes Transparency International atstovus prašom likti su mumis, galbūt ir jums dar bus klausimų. Tai gal taip ir padarom, kol ruošitės, ar ne, aš kreipiuosi turbūt į poną Dzekunską. Aš tik tai vieną dalyką pasakysiu, gerbiamas viceministrė, ir nes atrodo pagal parlamentinės kontrolės indeksą mes neblogai atrodėm, kaip sakė Transparency International rodo tyrimas, bet norim, kad atrodome dar geriau. Todėl mes iš tikrųjų čia paruošę esam, jau kalbėjom apie tai šiek tiek su ministru, paruošę esam ir teisinę pataisą nacionalinio saugumo pagrindų įstatymo, nes ir dabar pagal tą įstatymą krašto apsaugos ministras turėtų informuoti nacionalinio saugumo ir gynybos komitetą dėl įsigijimų ir infrastruktūros projektų viršinčių 20 milijonų eurų. Bet tiesą sakant, kartais buvo praeitą kadenciją, kad ne visada mes tas informacijas turėdavom, tai mes labai norėtume, kad tai būtų raštu. Tai dabar tarkimės, kad tai toks susitarimas su mumis, bet mes turbūt paregistruosim ir pataisę ir norėsim, kad tai būtų ir teisiniai bazė. Tada ir indekse būsim geriau atrodysim. Tai ar ponas, ačiū. Ponas Dzekunskas jau pasiruošęs? Taip, žinoma, laba diena. Ar jūs mane matote? Jūs matome. Gerai. Ir matote, gerai, ačiū labai, tai laba diena visiems dar kartą ir taip, aš turiu trumpą pristatymą apie krašto apsaugos sistemoje įvykusius įsigijimo šių pirkimų organizavimo pokyčius, bet prieš tai taip pat norėjau iš tikrųjų padėkoti Transparency Ingridai ir Jėvai. Aš manau, kad iš tikrųjų toksai palyginimas su kitomis šalimis ir tas įsivertinimas mums tikrai yra labai naudingas, nes toks yra mūsų tikslas. Kiekvieną kartą pasižiūrėti, kur mes esame, pasilyginti ir bandyti kažkur tai kažkur pakeisti, kažkur pasitobulinti ir be jokios abejonės galbūt ir atsakyti klausimus, tai yra proga gera atsakyti klausimus dėl kažkokių tai, na, ta prasme, netikslumų ar tai, kas kyla po tokių studijų. Tai aš padariau iš tikrųjų irgi tą įžangą, nes mano pristatymė irgi bus nemažai skaičių, tai jie bus šiek tiek kitokie negu Transparency studijoje ir tiesiog tai vėlgi bus proga patikslinti iš tikrųjų, kaip mes metodiškai ir techniškai tuos skaičius surenkam. Ir aš einu tada į savo prezentaciją apie gynybos resursų agentūrą ir reformą. Trumpai noriu priminti gerbiamiems Seimo nariams tą 16 metų situaciją, 17 metų pradžios, kodėl, kaip ir viceministras minėjo, kodėl reikėjo, tai buvo tiek auksiniai šaukštai, bet buvo krūva problemų, kurios tuo metu buvo identifikuotos. Tai tiek pažeidimai, tiek didelės kainos, rinkos analizės, trūkumai, informacijos surinkimas ir kokybiškas viešų pirkimų planų parengimas, taip pat informacinės sistemos nebuvimas, kas iš esmės daro neįmanomą galimybę sužiūrėti, sukontroliuoti, įsivertinti tai, kas vyksta pakankamai efektyviai. Ir 17 metais buvo priimti aiškus sprendimai, kad reikia pakeisti šią sistemą. Ir vat, matote, kokios gairės. Tai pirmiausiai pasižiūrim, kur yra užsienio mūsų partneriai, sutvarkom procesą, padarom jį paprastesnį ir lengvesnį kontroliuoti. Paskiriam atsakingus, kurie būtų aišku, kas yra atsakingas už ką, o ne visi atsakingi. Sužiūrim gyvavimo ciklą,
sukoncentruojam kompetencijas, žinias ir be jokios abejonės sprendžiam rizikas, kurios galimai susijusios su korupcija. Šios reformos rezultate ir gimė gynybos žinių agentūra. Reforma vyko, žinote, vėlgi dirbant kartu tiek su išorinėm institucijom ir tai buvo plačiai viešinama ir norėjau tik priminti, kad paraleliai atsižvelgiant į tuos įvykius, dėl ko kilo būtinybė peržiūrėti sistemą, tiek valstybės kontrolė, tiek specialiųjų tyrimų tarnyba vykdė paralelinius tyrimus vienu metu dėl esamos sistemos, tuo metu taip pat dėl tų priemonių, kurių buvo imtasi situaciją iš esmės pakeisti. Ir tiek valstybės kontrolė pažymėjo tuomet, kad tos priemonės, kurios yra vykdomos, steigiant gynybos resursų agentūrą, prisideda prie sistemos efektyvumo gerinimo, buvo pateiktos rekomendacijos sukurti viešų pirkimų sistemos tobulinimo procesą, tas buvo įgyvendinta ir dabar iš tiesų aš parodysiu, krašto apsaugos sistemos įsigijimai yra nuolat vertinami, matuojami ir tokiu būdu siekiama juos tobulinti, priimti sprendimus, ką reikalinga būtų tobulinti, keisti. Tiek specialių tyrimų tarnyba parengusi eilę rekomendacijų konstatavo, kad siekiant mažinti korupcijos riziką, būtina kuo greičiau nustatytais terminais ir apimtimi užbaigti centralizavimo procesą, kas iš esmės ir buvo padaryta. Į 18 metų sausio 1 dieną pradėjo veikti gynybos žinių agentūra, be jokios abejonės yra kažkoks pereinamasis laikotarpis, bet tai vyko iš tikrųjų labai greitai ir tą reikėjo daryti kartu mokantis ir kartu dirbant, bet manau, kad tas iš tiesų pavyko sėkmingai, kaip rodo rezultatai. Trys pagrindiniai uždaviniai gynybos resursų agentūrai keliami, tai yra ginkluotės ir karinės paskirties technikos įsigijimas, gyvavimo ciklo valdymas ir centralizuotų pirkimų organizavimas ir koordinavimas. Kitos paminėtos tiek bendradarbiavimas gynybos technologijų srityje, karinė standartizacija, radiacinė sauga yra daugiau remiančios priemonės tos tris pagrindinius uždavinius. Taigi šiai dienai gynybos agentūra būtent šią apimtimi ir veikia. Apie įsigijimus, kaip veikia centralizuotų įsigijimų kontrolė krašto apsaugos sistema. Pirmiausiai, vidaus kontrolė kairėje pusėje, tai ką noriu pabrėžti, 30% pirkimų, iš esmės tų, kurie pagal tam tikrus rizikos veiksnius yra įvardinti rizikingiausiais, vykdomi iš esmės paraleliai dirbant pirkimų specialistam ir kartu juos peržiūrint gynybos resursų agentūros įsigijimų priežiūros skyriui. Reiškia, vyksta betarpiškas vertinimas tų veiklų, kurios vyksta. Tai patys rizikingiausi pirkimai. Be jokios abejonės būtų labai sudėtinga tokiu būdu organizuoti visų 100% pirkimų kontrolę, tačiau ne visi pirkimai yra rizikingi ir tam nėra tiek žmogiškų resursų, dėl to logika sako, kad iš tiesų yra pasirenkamos rizikingiausios rytis, tie taškai, kur gali kilti kažkokios problemos ir dėl to kontrolė vyksta tokiu būdu. Bet kuriuo atveju 100% bet kurių pirkimų, vėlgi pirkimų gyvendinimo planų rengimai,
pirkimo būdų pasirinkimai, sutarčių pakeitimai, pratesimai. Vėlgi tai už tai yra atsakingi ne tik tie žmonės, kurie daro tuos veiksmus, tačiau tam ir yra dar papildomai kontrolės skyrius, kuris peržiūri tai, ką padarė specialistai. Ir dar vienas dalykas, bet kuriuo atveju jau pradžioje, pradedant pirkimus, patvirtinant pirkimų planą, žinom, kas yra, kur yra rizikos, kas gali, kur anksčiau buvo problemos, kur yra kažkokios tai komplikuoti pirkimai, sudėtingi, stambus, tai tokie pirkimai vėlgi ištraukiami iš tų pirkimų planų, paimamas paketas ir priskiriami žmonės, kurie ne tik tai tos pirkimus įvykdys, bet kurie paraleliai sėdė šalia ir peržiūrės, dar pertikrins tai, kas atliekama specialistų. Tai čia yra vidaus kontrolė, bet tai to neapsiribojama, nes toliau yra ir kitos struktūros, institucijos krašto apsaugos ministerijoje ir taip pat išorinės, kurios betarpiškai dalyvauja prižiūrint viešuosius pirkimus. Tai yra tiek gynybos resursų taryba, gynybos ginkluotės karinės technikos grupė, gynybos resursų grupė, kurie pagal tam tikrą kompetenciją priima sprendimus dėl tam tikrų įsigijimų projektų vykdymo etapų, įsigijimų politikos skyrius ministerijos metodika reglamentavimas, teisės departamentas vertina visas be išimties sutartis, vertina visus atsakymus į tiekėjų pretenzijas, tai iš esmės tai yra rizikingi pirkimai, kur gali kilti kažkokios tai pasekmės ir taip pat tai jau indikuoja, kad galbūt tai yra kažkokia problema su kažkokiu pirkimu. Taigi teisės departamentas, teisininkai vertina kiekvieną tiekėjo gautą pretenziją. Na ir vėlgi derinimas tiek pačių pirkimų planų, tiek sutarčių, tai yra tiek su gynybos štabu Lietuvos kariuomenės, su ministerijos departamentai, su buhalterinės apskaitos tarnybomis, tai visais aspektais iš tiesų ta kontrolė yra organizuojama ir be abejo audito departamentas, jisai atlieka betarpiškai, kai kiekvienais metais vėlgi peržiūra tų veiklų, kurios vykdo gynybos resursų agentūra. Šiek tiek apie skaičius. Norėjau parodyti, kaip augo. 18 metais gynybos resursų agentūra įsikūrusi 210 įsigijimų skaičius, 220, praėjusiais metais 1328. Be jokios abejonės auga projektų skaičius, didėjo finansavimas gynybai ir tai yra pasekmės. Ir dešiniai pusėje matote vėlgi sudarytų pirkimų sutarčių vertę, jeigu 18 metais buvo centralizuotų pirkimų 96 milijonai eurų, tai 20 jau 312 milijonų, čia netgi neskaitant sutarties sudarytos dėl sraigtasparnių įsigijimo. Tai yra pasiekti tie rodikliai, apie kuriuos visą laiką buvo kalbama, 90 maždaug 5% pirkimų yra vykdoma centralizuotai, tik mažoji dalis, kur yra skirta specifiniam atskirų padalinių reikmėms, lieka decentralizuotai. Čia norėjau tik tai pabrėžti, kad tai vėlgi susiję su tuo efektyvumu, kuris buvo pasiektas nuo pat pradžių sukūrus šią sistemą, nes tarkime, darbuotojų skaičius, kuris buvo sukūrus gynybos resursų agentūrą, niekiek nepadidėjo su šia diena. Iš esmės, mes su tais pačiais žmogiškaisiais resursais galim ir sugebam vykdyti daugiau projektų, reiškia, iš esmės tai yra efektyvumas ir geresnis žmogiškų resursų panaudojimas. Dabar apie rodiklius. Ir va čia šiek tiek patikslinčiau, kas buvo ir transparency studijoje. Tai, kaip ir minėjau, vertinam 13 rodiklių reguliariai, tai yra nuolatinis procesas, kuris užtikrina galimybę tobulinti visą veiklą. Ir gautas vienas pasiūlymas, matote, 17-29%, 20-18. Neįvykę pirkimai, pasiūlytos per didelės kainos, pagrįstos pretenzijos, ekonominio naudingumo vertinimas, nes pirkimai
Nes kelių pirkimai galbūt pabrėšiu, jeigu 18 metais buvo 8%, 19 3, praėjusiais metais 6, bet tai yra iš esmės susijęs su COVID-19 įsigymais neskelbiamų dėrybų būdu. Taigi tas skaičius yra panašus apie 3%. Kodėl skiriasi su Transparency studija? Noriu pažymėti, kad pirkimai yra vykdomi pagal du įstatymus. Mes vykdom pagal viešųjų pirkimų įstatymą ir pagal viešųjų pirkimų gynybos ir saugumo srityje įstatymą. Vertinimas Transparency yra labiau remiantis gynybos srities įstatymo pirkimais. Mes kaip tik stengiamės daryti daugiau pirkimų viešai ir dėl to viešųjų pirkimų įstatymas yra tas įstatymas, kuriuo mes vadovavomės pirmoje vietoje. Yra tik nedidelė dalis pirkimų, kurie yra vykdomi mūsų labai specifinės karinės įrangos per viešųjų pirkimų gynybos ir saugumo srities įstatymai. Priklausomai nuo metų, tai gali būti apie 20-30% pirkimų nuo bendro pirkimo skaičiaus, dėl to mes turėtumėm žiūrim į bendrą skaičių, kaip mes iš tiesų valdome gynybos biudžetą ir kaip, kokie yra rodikliai būtent bendri. Dar svarbus dalykas, ką mes pasidarėm, tai yra gynybos kokybės vadybos sistemos įdiegimas. Jisai iš esmės yra baigtas. Liko tik tai sertifikavimas, bet aš noriu pabrėžti, kad tai buvo vienas svarbiausių tikslų sukurti gynybos visus agentūros veiklos ir apskritai krašto apsaugos sistemos viešųjų pirkimų mechanizmo kontrolę procesus ir galimybę jos tobulinti. Ir tai yra vienas iš tų įrankių, kurie mums leidžia ir leis matuoti, rasti sprendimus, kur yra problemos ir kaip mes tobuliname savo veiklą. Tai tas jau yra irgi padaryta ir dėl to tikrai irgi labai džiaugiuosi. Ir paskutinis dalykas, iš esmės praėjusiais metais visi viešieji pirkimai krašto apsaugos sistemoje didžioji, bet yra centralizuoti, gal patikslinsiu, bet greitai bus ir visi perkelti į informacinę sistemą. Nebėra to popierinio darbo, nebėra Excelio Wordo, yra informacinėje sistemoje, žmonės dirba informacinėje sistemoje, kas leidžia sutaupyti tiek laiką, tiek žmogiškosius resursus, tiek galima padaryti paprastesnę kontrolę. Mes matom, kas vyksta, kokioje eigoje yra pirkimai, kur yra strigimai, kas jos organizuoja, kas vėluoja, kas greitai dirba ir iš tikrųjų ši sistema mums yra didžiulis įrankis. Nuo praėjusių metų mes jį turime ir tai yra didžiulis žingsnis į priekį toje efektyvinant krašto apsaugos sistemų viešųjų pirkimų organizavimą. Tai prezentaciją baigiau ir tada būsiu pasiruošęs atsakyti klausimus. Taip, Sigitai, ačiū labai, bet dar kartu su mumis yra ir Algirdas Kuliešius, kitos agentūros, infrastruktūros valdymo agentūros, Ivos vadovas. Aš žinau, kad jūs irgi turit kažkokį trumpą pristatymą, ar ne? Tai dar išklausome, tada jau turėsim klausimų ir atsakymų sesiją. Pradėsim nuo Vytauto Bako, Valdo Rakučio, Raimundo Lopatos, Arvydas Pocius. Tai dabar prašau, gerbiamas Algirdai. Labai diena. Galima, kuo trumpiau, ačiū. Jo, aš dabar nežinau, kas čia man pagelbės tą skaidruolę, kur trumpą prezentaciją parodys. Ar man pačiam čia reikia rūpintis? To idėjas. Žiūrėkit, kol idėjas, jūs tai, mes galim užduoti vieną klausimą. Profesorius Lopata norėjo pasitikslinti dėl vieno pranešimo, tai turbūt būtų klausimas Transparency International atstovams. Profesoriau, prašau, kol dar pasitikslinkite, tada judam toliau. Ačiū labai, aš labai trumpai. Jūsų prezentacija pavadinta Centrinė Europa ir Rytų Europa. Tai aš tik norėjau savo, taip sakant, išsilavinimą patikslinti, paliekant Užkaukazę ramybę, nuo kada Balkanų šalis arba Pietryčio Europa tapo centrinė, tikiuosi, ne Rytų Europa. Pone Raimundai, ačiū Jums už tą klausimą. Jis tiesiai labai, aš su juo susitapatinu. Mes patys norėjom kitaip, kad atrodytų kategorijos šalių, norėjom, kad ir palyginimai būtų daugiau NATO šalių, nu, nes mums aktualesnis yra tas vertinimas.
Taip nusprendė indekso sudarytojai Jungtiniai karalystiai. Čia jau už mūsų pasiekimo ribų šitas klausimas. Bet aš tikrai suprantu, apie ką jūs. Profesoriau, turbūt teks mums kada pasikviesti Britus su jais truputėlį pasikalbėti apie geopolitiką ir regionus Europos. Ačiū jiems už laimės indeksą, nes GK kategorijas teks išsikviesti. Tai gerai. Taip, tai dabar Iva, prašau. Taip, gerbiami Seimo nariai, gerbiamas pirmininkė, kolegos, labai jauniausia krašto apsaugos sistemos organizacija, infrastruktūros valdymo agentūra, kuri gyvuoja pusmetį. Ir pradžiai buvo galvojama, kada jį buvo kuriama, kad užteks pereiti per procesus, bet to neužteko. Reiškia, tuo metinė atsakinga už infrastruktūros projektų įgyvendinimą organizacija, tuo metinis infrastruktūros plėtros departamentas, buvo per mažas, nepajėgus suvaldyti objektų. Kodėl? Pavyzdžiui, buvo pagrindinė priežasis, 2015 metais buvo statomi 9 objektai. O 19 metais su tiek pat žmonių, apie 30, iš kurių gamyboje statybos srityje tiesiogiai dirbo su projektais 9, reikėjo jau suvaldyti 180. Kitaip sakant, mastai įsiplėtė, organizacija nebuvo pajėgita susitvarkyti. Taigi, ir antra priežastis buvo, tai buvo įdingai sudėliotos atsakomybės. Mes neturėjom objekte, vadinkim tai proceso savininko arba projekto vadovo, kuris būtų atsakingas už objekto pastatymą. Nuo pradžios, nuo sumanimo iki realizavimo. Taigi, ir aišku, trūko žmonių. Realiai vienas specialistas tuo metu 15-20 projektų, kai kurie net ir virš 20. Apie normalų projektuotojų rangovų valdymą sunku kalbėti. Nes turint tiek objektų, neįmanoma įsigilinti projektus. Statyboje reikia įsigilinti objektą, žiūrėti, ką tu statai. Taigi, Liepos pirmą dieną buvo įkurta organizacija, tikslus jūs matote, įgyvendinti ir pastatyti infrastruktūros objektus krašto apsaugos sistemai, tai yra klientui mūsų, ir užtikrinti elektroninio apsaugos sistemų diegimą ir funkcionavimą KAS institucijose. Taip, ką mes dabar padarėm per tą pusmetį, tai perėta prie projektinio valdymo, yra stiprinama komanda, mes turim 8 specialistus turinčius, papildomai 8 specialistus, kurie, vis tik atrankos procesas nėra labai trumpas, čia mus tikrina visos suinteresuotos institucijos, žmonės turi būti patikimi, padorūs ir svarbiausia turintys praktinio darbo patirties valdant statybas. Taip pat subalansuoti darbo krūvio netolygumai. Techninės priežiūros skyrius yra pastiprintas, kalendoriniai darbų grafikai kiekvienam objektui, mes dabar galim pasakyti savo klientui, kada mes pastatysim. Na ir aišku, elektroninio apsaugos sistemų skyrius, kuris buvo integruotas pas mus instituciją, taip pat tai įvyko. Ir kas dabar vyksta konkrečiai, dabar iš viso yra 110 skirtingų objektų, skirtingose stadijose, skirtingose karinėse teritorijose, kurioms yra suteiktas prioritetinis lygis. Tai kareivinės, įvairių sandėliai, karinės technikos garažai, remonto dirbtuvės, degalinės, lauko inžineriniai renginiai. Viso užduočių sąraše mes turim 185 objektus. Taip pat yra rengiama 70 programinių užduočių, kurie objektams, kurie bus statomi 22, 23 ir vėlesniais metais. Elektroninių apsaugos sistemų skyrius įrenginėja 14 skirtingų objektų. Taip pat, čia grįžom prie tos senos, kažkada irgi buvo mintis tokia, bet tiesiog reikia ją gyvendinti. Tai rengiam tipinius, kur galima sukurti, darom tipinius objektus, tai yra nusipirkti, sakykime, garažai visur yra vienodi. Taip kaip mūsų sąjungininkai kai kuriuose šalyse tą turi, tai Lietuvoje mes irgi turėtume pradėti statyti tokius statinius. Na ir prioritetiniai objektai pas mus yra vis tik PKM programa, tai dirbtuvės, garažai, NASAMS programa, garažai,
panzerhaubicų, dar reikalingas vienas garažas pastatyti, taip pat aviacijos bazėje, reiškia, nupirktiems sraigtasparniams angarą su peronu, taip pat kiti objektai. Ir taip pat kareivinės dabar yra 5 statomos, 2 yra rangos stadijoje, 2 yra rangos pirkimo stadijoje, 1 yra projektavimo. Ir taip pat linkaičių projektai, tai yra sandėliai ir teritorijos aptvėrimas. Iššūkiai. Na, žinot, mes dabar kalbam apie viešuosius pirkimus, bet deja, mes labai dažnai užstringam su pretenzijom, kada konkurencija yra didžiulė. Pavyzdžiui, kai kuriuos konkursus susirenka apie, net būna ir iki 30 įmonių. Nu, ir tada prasideda įvairios pretenzijos, skundai, ir vat kolega Sigitas irgi puikiai žino, kad mes kartais, na, reiškia, konkursų dalyviai gali rašyti įvairias pretenzijas, jog skus konkurso rezultatas, bet jiems jokių finansinių pasiekmių dėl to nėra. Tai man taip manyčiau, kad, na, žiūrint valstybiškai, tai, na, vis tik tai yra negerai. Nu, ir aišku, ilgas pirkimo procesas. Jeigu reiškia, dėl skundų viso proceso, na, įstatymai yra įstatymai, mes jų privalom laikytis, todėl, sakykime, objekto pastatymo laikas, lyginant su privačiu sektoriumi, pas mus yra 2-3 kartus ilgesnis. Nu ir taip pat ne visada pavyksta per daug liberalaus viešųjų pirkimų įstatymo išvengti nekvalifikuotų tiekėjų, tai yra projektuotojų, taip pat rangovų. Tai tiek mano trumpas pristatymas jums. Ačiū labai, ačiū. Gerai, tada judam į priekį. Tai vienas iš klausimų iniciatorių, Vytautas Bakas. Vytautai, jūs ruošiasi, Valdas Rakutis, tu tarė Vytas Potis. Tai laba diena, mėly kolegos. Visų pirma, iš tikrųjų noriu padėkoti Transparency International. Ko gero, čia nepaisant ir kai kurių geopolitinių diskursų yra vienintelis įrankis, daugmaž objektyvus, kaip mes apskritai, kaip valstybė, galim matuoti pažangą ar stebėti pažangą šioje srityje, aišku, yra valstybės kontrolės rekomendacijos. Aš manau, kad mes turėtume, ko gero, po šito susitikimo turėtume visgi labiau pagalvoti, kaip galėtų KAMAS, Seimas ir Transparency International bendradarbiauti rengiant tokias ataskaitas. Tai mano pirmas klausimas būtų atstovė iš Transparency International, kiek rengiant šitą ataskaitą vyko bendradarbiavimas su krašto apsaugos ministerija, kitom institucijom. Aš išvadoje anglų kalbą mačiau nuorodą lyg ir į tai, ko reikėtų jums, kad tos išvados galėtų būti išsamesnės, informacija prieinamesnė. Kitas klausimas būtų krašto apsaugos sistemos atstovam. Iš tiesų, kai mes rengiam šitą komitete gynybos resursų agentūrą ir susijusius įstatymus, su ja, vienas iš pirmųjų prioritetų buvo būtent korupcijos prevencija po auksinių šaukštų. Ir man klausimas būtų jos vadovui. Jeigu viceministras naujas žmogus, jūs nesate naujas žmogus, kiek jums pačiam yra prioritetas skaidrumas įsigijimuose ir kaip jūs jį matuojate. Nu, apskritai, kaip jūs, nes šiandien jūs pristatėt procesą, bet aš norėčiau suprasti, kaip jūs įsivaizduojate rezultatą. Na ir trečias toks klausimas, taip pat krašto apsaugos sistemos atstovam, kas atsakys, nežinau, nepaisant visų mūsų pasiekimų, visgi mes perkam iš auksinių šaukštų įmonių savininkų, kurie valdo buvusias auksinių šaukštų įmonės, įsteigia kitas, nepaisant teistumų, nepaisant procesų, leidžiame milijonus eurų. Jie laimi, bet jau kiek žiūrėjau viešuose bazėse, už milijonus eurų. Ir aišku, mūsų karinius miestelius stato teisiamų įmonių įsteigtos dukterinės įmonės. Ir leidžiam šimtus milijonų jau, ten šimtais milijonų matuojama. Noriu jūsų paklausti, ar visgi krašto apsaugos ministerijai nereikėtų sustiprinti pajėgumus susijusius su gebėjimu atstovauti valstybę, aš kalbu apie teisininkus,
apie profesionalus, kurie galėtų profesionaliai atstovauti valstybę teisme ir visgi apsaugoti mus nuo rizikas tiek mūsų visai gynybos politikai keliančių asmenų. Vytautai, ačiū. Gal padarom taip, visi paklausė, visi fiksuojam tos klausimus, iš tikrųjų mes juos dar priminsim. Tai dabar Valdas Rakutis ir Arvydas Pocius. Sveiki, nauji prisijungę prie mūsų diskusijos. Aš norėčiau labai pasidžiaugti progresu, koks pasiektas krašto apsaugos sistemai paskutiniaisiais metais. Ačiū už tą pristatymą. Pasveikinti Žilviną Tomkų su viceministro pareigom. Ir mačiau kriterijus, čia gerbiamui Sigitui Dziekunskui, mūsų įsigijimo proceso ir minėti tie kriterijai, bet aš manau, kad vienas kriterijus turi labai aiškiai dominuoti šitoj sistemai. Tai yra efektyvumas įsigytų daiktų, amunicijos ir kitų dalykų karo, krizės ar nepaprastosios padėties metu. Nes kada mes perkam, sakykim, kad ir artilerinė sistema ir jinai turi, tarkim, kažkokį apibrėžtą skaičių sviedinių, tai tuos sviedinius jinai išaudo, taip sakykim, per 2 dienas arba, sakykime, per 12 dienų. Tai įsigijimas, sakykim, tiek atsarginių dalių, tiek amunicijos, tiek kitų dalykų karo metu, ypatingai didesnės krizės kažkokios, sakykim, ar misijų metu yra labai didžiulė problema. Tai šitas efektyvumas ypatingomis sąlygomis, aš manau, turėtų toks kriterijus atsirasti pirkimo procedūrose, nes priešingų atveju, kai mums reikės juos panaudoti, šitas priemonės galim susidurti štai su šitokiam tiekimo problemom. Ačiū labai. Valdai, ačiū. Gerbiamas Arvydai. Ačiū už prezentacijas. Stengsiuosi trumpai klausimus užduoti. Ponui Dziekunskui klausimas, tai vis dėlto kiek lėšų 20-aisiais metais liko neįsisavinta? Pirmas pusmetis parašyta 16%, o kiek iš viso gal turite šitos duomenis? Ir kitas klausimas, kiek gynybos resursų agentūroje dirba buvusių kariškių arba galbūt šiuo metu tarnaujančių kariškių yra? Nes mano supratimu, kad tokiose institucijose turi būti ir ekspertai, kurie yra buvę vartotojai ir būtent praktikai, kurie žino, ko konkrečiai reikia. Nes daug diskusijų yra buvę šio klausimu, kai kažkas yra nusiperkama, įsigyjama, kadangi kažkam tai taip atrodo, galbūt pigiau tai atrodo, o vartotojas, kuris gauna tą produktą, jis praktiškai yra netinkamas ir nepasiteisina. Ir infrastruktūros valdymo tarnybai klausimas irgi tas pats. Ar jūsų agentūra yra šiuo metu tarnaujantis kariškiai arba buvusių kariškiai? Aš turiu minį vėlgi kaip ekspertai, kad nebūtų tokių nesusipratimų, kaip pamenu, buvo su karinių oro pajėgų aviacijos bazėje Šiauliuose pastatytas naujas pastatas Baltijos šalių oro policijos misijai vykdantiems pastatas pastatytas ir medicinos punktas buvo įrengtas antrame aukšte su visais būtinais dalykais. Ir atvažiavę užsienio šalių atstovai, jie pasakė, sako, klausykit, nesąmonė yra padaryta. Met punktas turi būti pirmam aukšte, kaip mes sužeista ar žmogų su neštuvais dabar užgabensime į antrą aukštą laiptais ir taip toliau. Met punktas turi būti pirmame aukšte. Ir jie iš karto patys įsirengė met punktą pirmam aukšte, kur nebuvo, ir tam tikros vandens aprūpinimo sistemos, kokios turi būti kriauklės ten ir taip toliau. Tai aš va, trumpai tiek. Ačiū. Ačiū, Arvydai. Tai dabar jau ruošytės atsakyti, anonsuoju, kad po atsakymus aš norėsiu dar išgirsti
šiek tiek ir minčių mūsų valstybės kontrolės atstovų, kurie 17 metų gruodžio 5 yra išleidę būtent valstybinio audito ataskaitą, tai buvo susieta su tom reformom pirkimu, kaip jie vertina dabar funkcionuojančią sistemą, tai jūs irgi tada būkit pasiruošę, bet dabar atsakymai į visus klausimus. Tai pradėkim nuo Vytauto Bako klausimų. Prašau, turbūt ponas Zikunskas, jums daugiausia krūvė tenka, prašau. Ačiū labai. Į klausimą dėl tų nepatikimų įmonių savininkų įsteigtų tolimesnio dalyvavimo pirkimuose, tai yra grinai teisinis klausimas. Ir jūs suprantat, kad iš tiesų tai yra problema, tačiau ir įstatymai veikios abejonės pas mus yra tokie, kad jeigu įmonė nėra teista ir nėra įsiteisėję sprendimas, tai yra tiesiog įstatymai iš esmės užkerta kelią drausti tokiai įmonėje dalyvauti viešosiuose pirkimuose. Tai be jokios abejonės tai yra problema ir mes į tokius pirkimus, į kuriuos ateina tos įmonės, mes turime tas rizikingas įmonės, kaip galima, jeigu galima tai pavadinti, ir mes juos žiūrime per padidinimą stiklą, kad nebūtų vėl kažkokių tai probleminių auksinių šaukštų. Tai patikėkit, tai yra didžiulis prioritetas. Ir atsakant į antrą klausimą, vėlgi, tiek mano asmeniškai, tiek gynybos resursų agentūros prioritetas yra korupcijos rizikų valdymas. Ir tie kriterijai, tai yra visuma, tiek vertinimai, vienintelis tiekėjas atėjo į konkursus, neskelbiami pirkimai. Tai yra nustatytas mechanizmas, kaip tai turėtų būti gerina. Ir ne visais atvejais tai yra įmanoma, nes kaip ir viceministras minėjo, gynybos sritis yra specifinė ir jeigu yra įsigijama ginkluotė, atsarginės dalys, jai tikslingiausia yra pirkti iš pačio gamintojo ir tik jisai vienintelis jas ir gamina. Dėl to yra tie neskelbimi pirkimai. Tačiau tikslas yra juos dar peržiūrėti, juos mažinti. Dėl to yra tie rodikliai nusistatyti. Kitas dalykas yra, mes labai daug dėmesio skiriam mokymams šiuo metu, būtent antikorupciniams ir korupcijos suvokimu. Tai tiek ir su Transparency International čia prieš pusantrų metų turėjome projektą kartu su tais pačiais Britais. Su specialiųjų tyrimų tarnyba kiekvienais metais mes turime bendrą seminarą, vertinimą, susitikimą, kur iš tiesų kalbame apie tuos dalykus. Tai yra mūsų prioritetinis dalykas, kur mes skiriame tam didžiausią dėmesį šalia to, kad mūsų tikslas yra aprūpinti aktyviai Lietuvos kariuomenę. Tai, jeigu... Aš dabar norėčiau dar Žilvino Tomkos, atsiprašau, gal reikėjo nuo viceministro pradėti. Gerbiamas Žilvinai, prašau jūsų žodis. Grįšim po to prie jūsų dar. Ačiū. Ačiū, Laurinai, komiteto pirmininkė, už teiktą žodį dar kartą. Aš tai norėčiau užakcentuoti būtent gerbiamo Vytauto Bako keltą klausimą dėl pajėgumų būtent stiprinimo, siekiant išvengti tai tam tikrų situacijų, apie kurias jau ir užsiminė Sigitas Zikunskas, tai kad darbotvarkė atsiranda labai aiški, žodžiu, suvokimas apie tas rizikų valdymą. Tarsime, kad kaip mes galime stiprinti savo rizikų valdymų gebėjimus. Tai Sigitas susiminė apie teisinius įstatyminę bazės, kur na, yra tam tikrų niuansų ir tie niuansai yra nepaslaptis, bet kartu mes stengiamės jau dabar, kai pradėjome nuo būtent projektų, infrastruktūros projektų valdymo, tai ką mes darom, tai iš karto mes žiūrime, kad mes jungiame papildomai, nors įstatymas mūsų nepareigoja, papildomą patikrinimą per kitas institucijas, kurios yra susijusios su, sakykime, su na, patikimumo statusu būtent nacionalinio saugumo ir gynybos kontekste. Ir mes teikiame užklausas būtent tų institucijų vertinimus, kad gautume atsakymus. Plius, na, galvojame apie papildomas konsultacinius mechanizmus ne tik tai su valstybės institucijomis, ką mes dabar turime, bet ir su, sakykime, išorės
per efektyvumo prizmę, kad mes galėtume pasižiūrėti per patirtį, per būtent per efektyvumą vadybinį, gauti konsultacijas, kas renkamės tas gerasis praktikas iš kitų institucijų. Tai tiek trumpai būtų. Ačiū, Žilvinai. Dar tada pabandykime atsakyti į Valdo Rakučio ir Arvido Pociaus klausimus. Gerai, ar čia viceministras? Atsiprašau, pirmininkė, aš Ingridos dar klausiau. Pirmininkė, aš norėčiau, kad Ingrida atsakytų apie bendradarbiavimą, apie tai, kaip sekasi gauti informaciją, renkant tokius tyrimus. Gerai, atsiprašau, taip, Ingrida, prašau. Ačiū labai. Tai iš tikrųjų, ačiū ponia Vytautai už klausimą. Dėl pačio bendradarbiavimo kažkokių iššūkių nėra. Mes nesusidūrėm, nes tikrai toj pirminėje stadijoje yra ir susitikimai, interviu, informacijos rinkimas, tai vėliau viską peržiūri papildomas vertintojas, tada ir Britai peržiūri iš savo pusės. Tas procesas yra toks ganėtinai sudėtingas, bet kad būtų kažkokių iššūkių, tenai tai ne. Aš sakyčiau, kur pagrindinis iššūkis yra, tai mes kaip ir įprastai su tam tikrais vertinimais ir tam tikrom rekomendacijom, tuo metu, kai tie vertinimai pasirodo, vyksta sujudimas, bet vėliau šiek tiek aprimstama. Tai ir praeitą kartą po praeito vertinimo tikrai nemažai bendradarbiavom su skirtingų institucijų atstovais, įsitraukėm į skirtingas veiklas ir krašto apsaugos ministerija atnaujino savo korupcijos prevencijos programą ir įgyvendinimo planą. Bet vėliau tiesiog viskas atrodo, kad šiek tiek lėtėjo ir vėl mes atsidūrėm prie panašių rizikų, kurios buvo ir prieš tai. Tai norėtųsi gal tiesiog didesnį fokusą dėti ant įgyvendinimo ir kad nuosekliai kažkaip ir judėtume tą kryptim, kurią pasiryžtam judėti. Ir aš dar, jeigu galima, labai trumpai atliepsiu pono Laurino klausimą dėl parlamentinės kontrolės ir kur buvo, tiksliau, pastaba, buvo pastebėjimas, kad norisi stiprinti parlamentinę kontrolę. Tai ir indekse yra pastebėjimas, kad iš tikrųjų nors ir yra tie mechanizmai, juos dar galima būtų stiprinti ir reguliariau peržiūrinti tuos pirkimus. Ir čia atliepiant ir ką ponas Sigitas sakė, kad kartais yra neišvengiama, kad yra vieno tiekėjo pirkimai. Tik klausimas, kokie yra mechanizmai priežiūros ir kiek kitos institucijos įsitraukia, kad tikrai užtikrinti, kad yra pagristai tie sprendimai priimami. Tai aš taip trumpai sureagavau visus. Ačiū. Ačiū Ingrida, ačiū labai. Tai dar aš noriu paklausti kolegų iš krašto apsaugos ministerijos dėl Valdo Rakučio ir Alvydo Pociaus klausimų. Ar turėsit kokių dar komentarų? Tai aš galėčiau pabandyti atsakyti tai į pono Rakučio klausimą dėl tų įsigijimų vykdomų ir efektyvumo nepaprastos padėties karo atveju, tai iš tiesų tai yra svarbus klausimas ir noriu pabrėžti, kad reikalavimuose iš mūsų, kurie vykdomi karinės įrangos ginkluotės, yra, kad tai yra būtų būtent NATO, Europos Sąjungos gamintojų įranga, siekiant vėlgi užtikrinti galimai tam tikros trukdymus tiekimų grandinės kažkokios krizinės situacijos atveju. Na, natūralu, kad mes turbūt negalime numatyti ir pasigaminti tos specifinės karinės įrangos Lietuvoje, dėl to esam priversti eiti tuo keliu ir čia jau vėlgi tai yra dvi šaliai susitarimai su mūsų partijų užsienio valstybėm, jie yra sudaromi, kad iš tiesų tas nenutrūktų tiekimas ir aptarnavimas tų sistemų, kurias mes įsigyjame. Ir taip pat, aišku, NATO agentūros, kurios konsoliduoja tokius įsigymus, su kuriais mes glaudžiai bendradarbiaujam, jos irgi vėlgi numato tas galimybės ir krizinio laikotarpio ir užtikrinimus aprūpinti tą įrangą, kurią mes įsigijame. Tai čia taip trumpai galiu atsakyti, kad tai yra geras klausimas ir iš tiesų Lietuvos pramonė, tos iniciatyvos, kurias mes irgi krašto apsaugos ministerija imasi dėl skatinimo, dėl pritraukimo, dėl tos rizikos kapitalo fondo, kuris dabar yra kuriamas, tai yra jau tam tikros ir sutartys, tarkime, su broliu Semiconductor yra sudarytos būtent su ta mintimi, su tam tikromis sąlygomis, kurios užtikrintų tą nenutrūkstamą grandinę tarnavimo ir krizinių laikotarpių. Tai yra daroma ir tai yra problema, bet jinai yra sprendžiama. Ačiū labai, dar Algirdas Kuliešius trumpai ir tada valstybės kontrolė.
Algirdai, prašau. Jo, aš norėčiau atsakyti profesoriaus Rakučio klausimą dėl papildant savo kolegą, kadangi, kiek, žinot, pirkimai vyksta, jeigu mes kalbam apie amuniciją, tai čia, kaip sakant, procesas yra vienas, o kitas svarbus momentas turbūt būtų turėti atitinkamą sandėliavimo infrastruktūrą amunicijos atsargoms. Tai mes dabar jau tuos amunicijos sandėlius statom ir tas procesas stiprėja ir, taip sakant, galima bus sukaupti tam tikras atsargas Lietuvos Respublikos teritorijoje. Dabar atsakant į generolo Pociaus klausimą, taip, ten buvo įvairių istorijų, bet, žinot, vienas dalykas, mes vis tik norim pakeisti ir keičiam požiūrį. Pirmiausiai, Lietuvos kariuomenė yra infrastruktūros valdymo agentūros klientas. Dauguma pas mus ateinančių žmonių yra iš privataus sektoriaus. Jie žino, kas yra klientas. Klientas yra teisus. Pirmiausiai, rengiant visas statybos procesas, prasideda nuo operacinių reikalavimų infrastruktūros daliai surašymo. Mes įsikalbam su kariškiais, ko jiem reikia. Toliau sekantis dalykas yra programinė užduotis ir tik tada mes pradedam projektavimą ir tik po to statybą. O konkrečiai mūsų agentūra yra 4 kariškiai. Iš 54 darbuotojų 4 yra kariškiai, visi kiti yra kontraktininkai. Tai yra darbo sutartininkai. Ačiū labai. O dabar norėčiau paprašyti valstybės kontrolieriaus pavaduotoją Živylę Kindurytę, kuri yra kartu su valdymo audito departamento vyresniuoju valstybiniu auditoriu Tadu Karnausku, šiek tiek pakomentuoti, atliepiant jūsų tą po prieš keletą metų atliktą ataskaitą ir kaip dabar ta sistema veikia ir jūs manote, ar jinai veikia tinkama linkme, ar turit priekaištų, ar turit rekomendacijų, kaip jūs ją vertintumėt. Ačiū. Pirmininkė, atsiprašau, bet Dzekunskas neatsakė į mano klausimus. Supratau. Gerai, stabdom tada. Ponas Dzekunskai, dar reikėtų atsakyti Arvido Pociaus dėl karininkų skaičiaus ir visa kita. Ačiū. Tai trumpai iš šiuo metu esančių 148 darbuotojų gynybos ir saugos agentūroje 50% yra profesionalios karo tarnybos kariai ir dalis taip pat iš civilių tarnautų yra buvę, aš dabar tiksliai nepasakysiu, kariai. Tai iš tiesų mes tikrai turim tą ekspertizę, toks ir buvo pradinis sumanimas, kad ta operacinė patirtis ir tos žinios jos atsigultų į tai, kaip įsigymai vyko. Ir tik dar norėjau pabrėžti, kad kiekvienas įsigymas yra derinamas su Lietuvos kariuomenės gynybos štabu. Tiek techninės specifikacijos, tiek sutartis. Ir mes kiekvieną įsigymą atskirai aptariame, kad nebūtų įsigyta tai, ko nereikia, tarkime, kariuomenėje. Ir tam yra nustatytas mechanizmas. O dėl neįsisavintų lėšų 20 metais? O neįsisavintų lėšų aš negaliu pasakyti, bet mano žiniomis tai turbūt 99% yra įsisavinta krašto apsaugos biudžeto, kaip ir kiekvienais metais, nes lėšos yra perskirstamos kai kuriais atvejais galia metų ir yra finansuojami tie projektai haubicų PKM, kur iš tiesų tai yra galimybė tas lėšas panaudoti ir čia gal pasakytų, nėra finansų departamento direktorius, tačiau mano žiniomis lėšos turbūt 99,5% yra įsisavinti. Ačiū. Ačiū labai. Galėsim tos dar klausimus detaliau truputėlį kada panagrinėti. Tikrai ne pirmą ir ne paskutinį kartą mes čia prisiliečiam prie įsigijimų ir lėšų panaudojimo dalykų ir klausimų. Tikrai taip. Tad dabar prie valstybės kontrolės grįžtų. Tai, mėlėjai, dabar žodis jums. Labai diena, esu Živylė Kindurytė, valstybės kontrolieriaus pavaduotoja. Tai kaip ir minėjo krašto apsaugos ministerijos atstovai, mūsų auditas buvo 2017 metais. Prieš daugiau negu 3 metus, tai tų pokyčių, žinoma, srityje įvyko. Aš nebekartosiu tų rezultatų, iš esmės turėjome siūlymų ir vertinome tuo metu vykstančią reformą. Buvom su auditu jos viduryje. Mūsų rekomendacijos teiktos yra įgyvendintos. Šiuo metu audito toje srityje neatliekame, bet žinome, turime kitus savo duomenų analizės būdus, stebime pokyčius, taikomas priemonės. Bendrai šiandien apie išgirstus vertinimus ir Transparency International pristatytą analizę, tai galbūt
trumpą komentarą norėčiau pasakyti, kad analizuodami tam tikrus duomenis, matyt, turėtumėm žiūrėti ne tik į momentinę nuotrauką, nes va, ką ir kalba mūsų turbūt audito ataskaita, kalbėti apie tuos dalykus po 3 metų ne visais tikslinga turbūt neįvertinus pokyčių, tiek, ką ir minėjo gerbiama Ingrida, tai tie duomenys yra fiksuoti 19 metų viduryje. Mūsų rekomendacija ir krašto apsaugos ministerijos priimti veiksmai yra jau įgyvendinti 19 metų pabaigoje, taigi akivaizdu, kad tie pokyčiai vyksta. Kitas galbūt aspektas, tai kalbant apie priemonės ir tą, ką minėjo viceministras, į kur jie akcentuoja ir ką numato, kad tie pirkimai būtų efektyvesni, skaidresni, atviresni, tai žiūrėti ir į tendencijas. Kaip kito, ką šiek tiek pristatinėjo gynybos resursų agentūros atstovai, tai kokia dalis tų pirkimų būtent mūsų šalyje metai iš metų ir kaip kinta tas nuosekliai, o ne tik lyginti su kitom šalim tam tikrą nuotrauką. Ta pačia tendencija irgi kiek teko susipažinti su tyrimu, matom ir iš pateiktų duomenų, nežinau irgi, tiesiog abejonę išsakau, reiktų detaliau pasinagrinėti, kiek korektiška dėl lyginamų duomenų žiūrėti, kokią dalį tarp šalių sudaro vieši pirkimai, žinant į specifiką nacionalinio saugumo kontekste, nes irgi turbūt tam tikrais metais tam tikrų šalių pirkimų dalis dėl specifikos gali būti skirtinga. Tai nu, norėčiau paraginti turbūt visus galvoti ne tik apie momentines nuotraukas, apie tendencijas. Ir dar trumpas labai komentaras, tai tuos pokyčius, kuriuos pristatė krašto apsaugos ministerija, analizuojame, matome ir taip labai svarbus elementas turbūt, ne tik mūsų, ne tik viešųjų pirkimų tarnybos išvalgos, specialiųjų tyrimų tarnybos, bet ir stipri vidaus kontrolė ir tą mechanizmą gerokai pakeitė ministerija. Ir tikimės, kad ne tik įsigijimai, bet ir jų planavimas bei įsigytų priemonių panaudojimas rezultatyvus bus efektyvesnis. Živilė, ačiū labai. Ačiū Jums labai. Aš manau, kad mes turbūt galim baigti šitą klausimą. Aš tik norėčiau paprašyti, aš turiu truputėlį atsijungti ir norėčiau Arvydo Pocius paprašyti, kad perimtų pirmininkavimą labai trumpam. Tai visiems labai dėkoju, nebent dar, ar turim dar klausimų. Tokie klausimai tikrai bus ne pirmą ir ne paskutinį kartą. Ir labai ačiū valstybės kontrolei, kad Jūs irgi esat su mumis ir turite įžvalgų. Ir mes visą tai fiksuojam ir galbūt netgi paversim tam tikrom rekomendacijom krašto saugos ministerijai. Tai mėlėjai, dėkingas labai esu ir tada perinam prie trečio klausimo. Sakyčiau, Valdo Rakučio klausimo, profesorius Valdo Rakučio klausimo. Tai yra pavyzdys, kaip komiteto narys pats inicijavo klausimą ir mes kartu su patarėjų komanda dabar turim galimybę jam jį pristatyti. Tai aš galbūt be didelių įžangų, Valdai, suteikiu Jums žodį. Žinau, kad turit pranešimą, norisi komiteto nariam pasakyti, pasimkim arbatos kavos, bus įdomu, daugiau kažko stipriau nesiūlau kol kas. Ir tikrai bus įdomu ir galbūt po to padiskutuosim. O po to dar pristatysiu ir svečius iš karo akademijos, iš kariuomenės, kurie kartu su mumis, aš tikiuosi, jie sureaguos į Valdo idėjas. Valdai, prašau. Ačiū labai, Laurinai. Malonu matyti susirinkusią tikrai pasiruošusią klausytojų komandą. Problemas, apie kurias aš dabar kalbėsiu, niekaip nėra susijęs su kokiais tai konkrečiai žmonėmis arba kokiomis partijomis ir taip toliau, nes paremti yra kelių dešimtmečių šitos problemos patyrimų stebėjimų. Ir pradėčiau gal nuo tokio įvado. Čia profesorius daktaras Algimantas Federavičius atsiuntė man tokią situacijos analizę. Jis taip pat 30 metų šioje srityje dirba, skaitant sovietinį laikotarpį, tai net ir ilgiau, dirbęs yra dar sovietų karo pramonėje, kuri buvo Lietuvos teritorija. Taigi, norėčiau atkreipdėmės į tą tokį konstatavimą, kad ryškaus proveržio tikimybė yra labai maža, net ir įkūrus gynybos investicijų fondą. Praeitų metų labai svarbi inovacija, 15 milijonų, reiškia šiaip jau labai didžiulis rezultatas, lyginant su tuo, kas buvo anksčiau. Taigi, norėčiau kalbėti apie inovacijas, inovacijoms tinkamą aplinką,
procedūras, procesus ir kitus dalykus. Kadangi klausimas yra labai globalus, todėl ir aspektų yra bent keli, todėl nesitikiu aš čia šiandien viską padaryti labai išsamei ir atsakyti visus įmanomus klausimus, tačiau manau, kad tai leis mums pasiekti tam tikrą pradinį išeities tašką, nuo kurio atsivers galimybės toliau dirbti prie šio proceso. Prašom sekant. Nes aš nelabai turbūt valdau šitą daiktą. Tai. Taip. Tai tokios kelios temos, kodėl apie tai kalbame, išskirsime keturias pagrindinės problemas, pakalbėsime apie inovacijas, karybą, judėgimą Lietuvos kariuomenėje šiuo metu, apie mokslinį technologinį užsakymą, jo valdymą, inovacijų diegimą ir gamybą jau paskui tų inovacijų produkcijos, sistemos gebėjimas priimti inovacijas, karo istorija labai žinoma problema. Na ir baigsime karo akademijos tam tikrą analizę, kuri na, susijusi yra tiesiogiai su šito mano keliamom problemu. Prašom sekantį. Tai prieš karą mes turėjome Lietuvoje tikrai galingą karo pramonę, Linkaičių, šaudmenų gamyklą, aviacijos dirbtuvės, karo artilerijos dirbtuvės ir visokius kitokias organizacijas, kurios aprūpino Lietuvos kariuomenę daug įvairių produktų. Ir šitas tradicijos tikrai yra išskirtinės ir mūsų kaimynų, lyginant su mūsų kaimynais. Prašom sekantį. Truputį atgal. Tai reikia pasakyti, kad po 1850 metų karo technologijos ėmė atlikti lemiamą vaidmenį karyboje. Ir labai nedaug yra karinių konfliktų, kurios nebūtų suvaidinusios esminio vaidmens. Tik tai reikia pasakyti, kad ne tik karo technologijos lemia kartais progresą, bet ir gebėjimas jomis pasinaudoti. Na, o šiandien Lietuvos kariuomenėje vis tik dominuoja kopijuojančios nuo lentynos perkančios valstybės tokia praktika. Mes nežiūrim rimtai inovacijas, manom, kad inovacija yra nusipirkimas kažkokio daikto ir labai dažnai ilgalaikiai perspektyvoj pasitikėjimas vien užsienio tiekimais jisai nepasiteisina ir dėl procedūrų trukmės vis tiek valstybės pačias didžiausias inovacijas dažniausiai kuria savo kariuomeniai, o jau parduoda tokias, na, nebe pirmos jaunystės technologijas. Be to ir procedūros dažnai užtrunka ilgai ir tos inovacijos nustoja būti inovacijomis. Taip pat norėčiau pasakyti, kad net ir mažo intensyvumo karuose ir kariniuose konfliktuose tokios inovacijos gali suvaidinti labai lemiamą vaidmenį. Tai, kai mes stebime rytų Ukrainoje, kada na, kažkoks nedidelis technologinis vyravimas, tai yra turėjimas naktinio matymo prietaisų arba gebėjimas tinkamai naudoti dronus arba jų numušimas tų dronų arba jų, kaip sakant, signalo perimimas, gali turėti labai esminės įtakos to ginkluoto konflikto tolesniai eigai. Taigi čia mes kalbame ne apie kažkokias tai fantazijas ir sakykime, ateities vizijas, bet mes kalbame apie visišką karinę kasdienybę, na, kuri žinoma jau po 1850 metų. Prašom sekantį. Dabar aš čia pasakysiu keletą tokių labai negražių įsireiškimų, tai prašau neįsižeisti, eina kalba, kaip aš jau ir minėjau, ne apie konkrečią ministeriją ar ne konkrečių žmonės, bet apie iš esmės problemą, kuri būdinga keliam dešimtmečiam. Tai labai dažnai yra nesuprantama, kam reikalingos inovacijos. Reiškia, yra galvojama, kad mes nusipirksim tas inovacijas ir viskas čia bus gerai. Bet kaip rodo patirtis, labai dažnai nusipirkus kažkokį tai, kad ir labai brangų daiktą, jį pradėjus naudoti konkrečioje vietoje, na, sakykime, mūsų provincijos atkūrimo grupėje Afganistane, labai greitai paaiškėja, kad jį reikia modernizuoti. Na, sakykime, priešai pradeda naudoti kažkokias naujas technologijas arba, sakykime, pasikeičia geografinis veikimo realas. Ir tą pačią techniką arba tą pačią problemą reikia spręsti jau šiek tiek naujojais būdais. Ir jeigu nėra tų žmonių, kurie geba atlikti, kad ir tokius taikomuosius tyrimus arba šiek tiek pamodernizuoti technologiją, mes vėl priversti esame kreiptis į tiekėjus ir prašyti juos iš naujo kažką tai sukurti, o tai, kadangi labai ilgas procesas, tai užtrunka metus ir daugiau, o sprendimo čia reikia praktiškai rytoj. Tai va dėl šios priežasties yra labai svarbu ne tik tai turėti kažkokius tai pajėgumus, bet taip pat ir
tuos protus ir tas rankas, kurios gali čia šiandien ir dabar išspręsti šitą problemą. Beje, labai daug inovacijų karyboje yra sukurta tiesiog karo metu pačių karių arba kažkokių žmonių, kurie buvo šalia. Taip kaip ir mūsų parlamento gynyboje 1921 metais daug įvairių inovacijų buvo sukurta tiesiog technikai imlių žmonių. Antra problema, kuri yra labai svarbi, yra inovacijų diegimo sistemos neefektyvumas. Tai jeigu ta sistema yra neveiksni, jeigu joje yra daug silpnų vietų, dažniausiai sistema neužtikrina, kad būtų verta dėmesio ir tos inovacijos nesusikuria. Arba jos susikuria iki tam tikro lygmens. Tai yra, jos neduoda galutinio rezultato, bet kažkokiam procese yra visą laiką ir tas procesas dažniausiai yra pradinėje būsenė. Trečioji problema, kuri yra labai svarbi, yra karininkų ir kitos sistemos personalo neparengimas inovatyvę mąstymą. Tai yra, žmonės a priori priešiškai žiūri inovaciją, į naujovę ir dažniausiai vien įveikti tam tokiam skepsiui pradiniam, kuris yra sistemai, prireikia tiek daug laiko, kad jau paskui ta inovacija nustoja būti inovacija. Tai čia tikrai tas dalykas Lietuvoje yra ir tiek kariškių tarpė, tiek civilių tarpė ir mes apie tai kalbėsim. Na ir paskutinė problema yra valstybinio užsakymo sistemos nebuvimas. Čia viešųjų pirkimų specialistai iš karto pakelia galvą ir sako, iš vis negali būti tokio daikto, bet dėja turi būti, nes priešingų atveju pas mus negali vystytis karo pramonė, jeigu bent dalies jos produkcijos neperka pati valstybė, o kaip žinia, kariniam technologijom valstybė turi tam tikrą monopolį. Ir jeigu tos sistemos nėra, tai tas gamintojas jisai gali tikėtis tik tai kažkokių užsakymų iš šalies ir dažniausiai ir nebus labai stipriai vystomas. Nebent tai būtų dvigubos paskirties išradimai. Tai dabar apie tą pirmąją problemą. Čia yra mentalinė problema, tai yra tradicinis rytų Europos nepasitikėjimas savo jėgomis. Čia profesoriui Lopatai noriu pasakyti, kad tyčiai rašiau rytų Europą, šiandien jau nepriskiriu Lietuvos rytų Europai, bet būtent šita problema yra rytų Europos problema. Nu, kad mes nieko negalim padaryti, kad jeigu jau kažkas išrandama, tai būtinai kažkur tai vakarus. Tai va čia šitas suvokimas yra labai klaidingas, kadangi būtent Lietuvos vizijose, ateities Lietuvos vizijose yra numatoma, kad Lietuva yra aukštų technologijų kraštas. Tokiu būdu, reiškia, mes tikrai galim ir turim tam ir žmonių, ir universitetų, ir laboratorijų, ir kitų, kad galėtume tikrai kažką sukurti ir labai esminio, ir ne tik tai pas save naudoti, bet taip pat galim ir eksportuoti. Antras įsivaizdavimas, kad įsigijus kelis geresnius daiktus, tinkamai vykdant pilietinį patriotinį ugdymą ir organizavus viešuosius ryšius, bus galima atsverti inovacijų trūkumą. Šitas įsivaizdavimas tikrai būdingas ilgo laiko tarp krašto apsaugos sistemai, kadangi jinai nėra konkuruojanti sistema, jos rezultatai pasimato iš esmės tik tai misijose arba karo metu, tai galima tokiu keliu nueiti ir tikrai ilgą laiką buvo einama tokiu keliu. Todėl tos technologijos dažniausiai būdavo naudojamos tik tai viešiesiams ryšiams. Nu, kažkoks robotukas, kuris panaudojamas parodoj, parodyt, kad mes labai inovatyvus, arba atvežimas kažkokio naujesnio šarvuočio, reiškia parodyt, kad mes čia viskas yra gerai. Bet iš tikrųjų, reiškia, to inovatyvumo labai didelio nėra. Yra problema žmonių, reiškia, tiesiog kadangi krašto apsaugos ministrai ateina iš įvairių sričių, nėra tokios specialybės, nėra universitetuose programos, kurios ruoštų žmonės, kurie galėtų būti gynybos srities, reiškia, ar tai vadybininkai, ar kokie čia iš civilių eina kalba. Tai labai dažnai žmonės ateina iš įvairių kitų sričių, ar tai būtų gydytojai, ar tai būtų žmonės, reiškia, iš visiškai kitų specialybių ir labai retai ateina žmonės iš technologijų pasaulio, kurie supranta, kaip veikia technologijos, kaip veikia inovacijos, kuo skiriasi mokslas nuo technologijos, sakykime. Ir va tas toksai, tokia atsitiktinė gal seka, bet jinai iš tikrųjų pagimdo tą problemą, kad pati ministerija nėra tas judintojas, reiškia, tas ministras, nes jis turi tas galias, bet jis dažnai, reiškia, labiau susirūpinęs yra, kaip atrodys ir kaip reiškia pateikti, kaip išspręsti vat, viešųjų pirkimų ir kitas problemas, kaip užtikrinti tas, žinot, degančias rytis, bet inovacijos niekada taip labai stipriai nespaudžia, kol neprasideda kažkoks konfliktas. Dabar už šią sritį atsakingi vadovai dažnai neturėjo pasirengimo šios srities problemams spręsti. Taip jau yra, kad krašto apsaugos sistemai labai daug žmonių yra baigusi, ypatingai vadovai, aišku, tarpe
Vilniaus universiteto tas PMI, tai yra daugiau politologai, reiškia, daugiau žinantis tas tarptautinius santykius, žinantis dar kitus dalykus, bet čia iš tikrųjų yra ta technologinė grupė ir tų žmonių buvimas, ypatingai žmonių, kurie išmano gamybos procesus arba patys yra kariškiai, reiškia, ir dalyvavę kokiuose koviniuose veiksmuose, kur žino, kaip tos technologijos gali paveikti, tai šitų žmonių nėra labai daug. Ir būna taip, kad kartais jie ir būna tie žmonės, bet jie neužima vadovaujančių pozicijų ir tada, na, trūksta labai tokio gebėjimo kažką iki galo padaryti. Daug komisijų, daug susitikimų, daug svarstymų, o rezultato labai dažnai ir nebūna. Ir paskutinė problema, čia būdinga tarp kitko labai daug kariuomenių, tikrai ne vien Lietuvos, tai yra tiesiog mažai kovinės patirties. Ir tos problemos, sakykime, jos nepasiekė to labiau viešumos, tai yra, na, buvo kažkokia problema Afganistane, kažkaip ten išsprendėm, lik ir gerai, bet kad ta problema, reiškia, jau už metų užmiršta ir taip ir liko neišspręsta, tai aš kalbu apie inovacijas, apie technologinės problemas, tai čia yra tikrai bėda ir taip jau yra tom nekariaujančiom kariuomenėm. Prašom sekantį. Čia yra 2014 metų schema, karo akademijos schema, tiesiog norėčiau atkreipti dėmesį ten, kur yra prorektorius mokslo studijoms, buvo karo mokslo institutas, tai tame institute buvo karo technologijų centras, kuris, reiškiasi, po kelių metų buvo sėkmingai uždarytas, išmetant ir tuos žmonės, kurie jau buvo, turėjo tam tikrą įdirbį, sakykime, na, to karinio signalo kodavimo srityje ir kitose srityse, kurie tikrai turėjo didžiulę reikšmę, tai buvo jauni perspektyvų žmonės. Tai vat uždarimas tokio daikto ir nulėmė tai, kad tie žmonės jau paskui niekur nebesusikūrė, nes tam, kad būtų kažkas sukurta, reikia laiko įdirbio patirties ir geros organizacijos. Prašom sekantį. Inovacijų diegimo sistema. Dažnai inovacijų diegimo sistema nesuvokiama, kad tai yra labai svarbus dalykas, nuo ko priklauso mūsų ten pergalė ar bent jau kažkoks padarus rezultatas mūšio lauke, bet dėl to, kad reikia kažką turėti. Na, visos NATO valstybės kažką turi, tai ir mes turim kažką turėti. Arba, pavyzdžiui, reikia skirti 2% krašto apsaugos biudžeto, reiškia, tyrimams ir technologijams. Tai va šitas yra suprantama, bet kad tos technologijos yra gyvybiškai svarbios ir jos gali turėti didelę įtaką tiek ateities karybai, tiek ir, na, sakykime, mūsų karo pramoniai, tai šito dažniausiai nėra. Dėl to ir atsiranda, kad tuos pinigus kažkaip reikia panaudoti, kažkas turi būti, bet kad ten labai reiktų kokio tai didelio rezultato, tai šito suvokimo ilgą laiką tikrai pas mus nebuvo. Skirtingai nuo Estijos, kur, sakykime, tai jau nuo senų laikų NATO tose, reiškiasi, grupėse karo technologijų visada turi savo atstovus ir ten tikrai atsiranda įvairių užsakymų. Mes dažniausiai tą darim labai pasyviai ir dažnai tenai būdavo tie patys žmonės, kurie ir siūlydavo tas technologijas kurti. Tai yra, na, jie tiesiog suinteresuoti savo projektų pramušimu ar gavimu finansavimu, bet ne sistema, kuri suvokia, kad tai yra, na, didžiulė galimybė ir būtinybė netgi daryti. Sistemų, kuriai daugiau žiūrėjo ekonominio efekto, bet neįsiekė rezultato. Na, pavyzdys su MITA, reiškia, buvo, žinau, krašto apsaugos ministerijos atsakingi darbuotojai tvirtino, kaip gerai, kad mes su MITA kartu darom, gaunasi truputėlį daugiau pinigų, konsolidacija, bet kad ir netgi tikintis, kad MITA tą užsakymą kaip ir pati suformuos. Tai čia yra labai pavyzdys, kad mes nesuprantam, kam tos inovacijos reikalingos technologijos ir tiesiog paleidžiam netgi šitą užsakovo funkciją kažkam tai, kas nėra susijęs su krašto gynyba. Tyrimai baigdavosi prototipo sukūrimu. Tolesniam vystymui dažniausiai pritrūkdavo supratimo arba, kaip šiandien diskusijoje labai gerai matėm, nėra procedūros. Aiškia. O kodėl tada Lietuvoje sukurtas prototipas turi būti ten, sakykime, investuojama bandomai partija arba to labiau vykti pirkimas, nes tada statom, reiškia, tą lietuvišką sukurtą kažkokį prototipą lygia greta su didžiųjų organizacijų, reiškia, korporacijų tarptautinių tame tarpe, reiškia, produkciją ir sakyti, nu ką, jiegi negali konkuruoti. Ir dėl to ir toj vietoj pasibaigdo. Tai čia labai dažnas atvejis, reiškia, prototipas susikūrė, tuom viskas ir baigėsi. Tuo tarpu tam, kad sukurti konkurencingą karo pramonę, tai jau reikia arba labai nišą rasti, arba turėti iš anksto tam tikrą infrastruktūrą. O ta infrastruktūra Lietuvos atžvilgių dažniausiai yra apjungimo keliu. Tai yra, reikia kelis projektus sujungti vieną kooperacijos pagrindu,
sukuriant, pavyzdžiui, lietuviškų dronų kažkokią tai seriją, arba sukuriant prieš dronus nukreiptas, reiškia, įrangos kūrimą. Bet tam reikia konsoliduoti nacionalinius resursus. O tai dažniausiai sunkiai koreliuoja su turima teisinė baze. Ir labai didelė problema, dažna kadrų kaita neužtikrina užsakovo tvarumą. Na, kariuomenės žmonės 2-3 metai keičiasi pozicijos, reiškia, vienas kažką tai užsakė, kitas išėjo, jau nebeaišku, kas tas užsakovas. Ir labai dažnai, reiškia, na, tie, kurie gal ir galėtų kažką sukurti, susiduria su problema, kad neaišku, su ko kalbėti, nes nėra aiškaus užsakovo, kuris, reiškia, tvariai, na, prižiūrėtų procesą nuo inicijavimo etapo iki iš esmės sukūrimo pačio produkto. Prašom sekantį. Čia yra šių metų, na, praeitų metų, reiškia, karo akademijos struktūra, matom pasikeitusi, atsirado prie projektoriaus studijoms ir mokslo keletas padalinių, yra karo mokslo informacijos ir leidybos centras, iš esmės biblioteka sujungta su redakciniu skyrium, gynybos technologijų inovacijų centras, kuris iš esmės aprūpinta žmonėmis, kurie galėtų padėti spręsti bendradarbiavimą tarp pramonės, reiškia, ir kariuomenės, tai šitas padalinys greičiausiai turėtų būti pačioje ministerijoje, ir gynybos analizės centras, kuris iš esmės yra politologinis. Tai va tokius mes pajėgumus turime. Na ir taip pat norėčiau atkreipti dėmesį į studijų dalį, kurioje mes matome, kad yra viena specialybė, kuri galėtų būti labai įdomi mūsų klausimu. Tai yra saugumo institucijų valdymas ir mokslas ir gynybos ekonomikos vadybos grupė. Bet iš principo, reiškia, jeigu mes pasižiūrėsim giliau truputėlį, tai pamatysime, kad tai yra labai maža dalis žmonių, o didžioji dalis karininkų su šitais procesais susiduria labai labai paviršutiniškai. Prašom sekantį. Taigi problema – karininkų neparengimas inovatyvę mąstymą. Negaliu sakyti, kad čia yra toksai visiškai daiktas ir būsimieji karininkai nesusiduria visiškai su šitom problemom. Tačiau tas susipažinimas yra labai paviršutiniškas dėl to, kad yra na, tokios fundamentalios karo akademijos problemos, kada niekam nėra laiko, reiškia, per daug suspaustas mokymo procesas. Na, iš tikrųjų, mes norime per 4 metus paruošti karininką, kuris, reiškia, turi ir praeiti visą akademinę ciklą ir gauti dar karinių parengimą ir viską per tą patį laiką. Tai dažniausiai einama yra paviršutiniškai, o ypatingai trūksta laiko, sakykime, būrelių veiklai ir tokiai tarsi antraeiliai veiklai, bet iš tikrųjų būtent tose srityse formuojasi talentai ir ten galima iš tikrųjų pasiekti tam tikrą gylį. Labai dažnai keičia mokymo sistemas, praktiškai kiekvienas naujas viršininkas bando perdaryti akademijos struktūrą, o kadangi tie viršininkai keičiasi dažnai, tai tas chaosas jisai tokia nuolatinė akademijos būsena. Gamtos mokslai karo akademijoje nebuvo prioritetas, dažniausiai orientuojantis į politologinės ir vadybinės kompetencijas, tai buvo čia tokių idėjų iš vis uždaryti, na, tokias programas, bet ir tai, ką mes turim, tai dažniausiai yra, na, karo technologijų vadyba, tai maksimum, ką mes turim, tai reiškia vis tiek tai yra vadybininkai, o žmonių, kurie gebėtų suvokti, reiškiasi, inovacijų reikšmę, technologinių inovacijų reikšmę, yra tikrai pakankamai mažai ir mūsų kariuomenė įsigijant vis naujos technikos, šita problema bus kuo toliau, tuo didesnė. Labai trūksta akademijos inovacijų aplinkai priemonių pavyzdžių, reiškiasi, nėra pabandymų, nėra organizuojama kokių karo technologijos dienų ar kitų tokių renginių, kurių metu būtų galima tiem jauniem žmonėm parodyti, kas tai yra ta technologija, kas yra inovacija, kaip jinai keičia. Tuo tarpu inovacijų kitimo greitis šiuo metu karyboje yra labai aukštas. Karyba keičiasi greitai, reiškia, per 10 metų labai dideli pokyčiai vyksta. Tai jeigu, sakykime, iki 1850 metų žmogus savo gyvenime sutikdavo vieną galbūt inovaciją, o gal ir nei vienos, ir galėjo tradicinių būdų parengtas sėkmingai priminės sprendimus, tai jau prancūzų prūsų kare paaiškėjo, kad karininkas turi mokėti pastebėti naujoves ir iškart supras, kad prie jų reikia pereiti. Ir kadangi mes dažnai to nepadarom, tai vis ruošiamės karui, kuris buvo. Čia tokia yra, na, didelė
personalo rengimo problema, nesuvokiant, kad, pavyzdžiui, jeigu buvo žali žmogeliukai Kryme, tai reiškia, žalių žmogeliukų jau nebus, bus greičiausiai mėlyni žmogeliukai. Ir jie bus truputėlį kitokie, nes jie analizavo praeitą karą, priejo išvadų ir atsineš naują įrangą. Tai reiškia, mes turime ruošti žmonės, kad jie susidurs su neiškia nauja technologija ir turi gebėti per trumpą laiką tą problemą išspręsti. Mūsų planavimo procesai yra dažnai tokie, na, nėra labai greiti ir jie tikrai nėra tokie, kad mes per kelis mėnesius galėtume kažką pakeisti, taip kaip turi mūsų kolegos amerikiečiai, kurie, na, reagavimo greitis į kai kurias problemas yra 2-3 mėnesiai. Geriausia situacija yra pas mus rengiant karinių oro paėgų ir karinių jūrų paėgų karininkus, nes jie mokosi mokyklose, tokiuose kaip Vilniaus Gedimino technikos universiteto aviacijos institutas ar Lietuvos aukštojo jūrivystės mokykloje, na, kurios yra labiau techniškai specializuotos ir ten yra ir ta inžinierinė specializacija turinčių žmonių ir ilgainiui tai bus ir toliau, reiškia, ir karinės jūrų paėgos, karinės oro paėgos bus labiausiai, na, linkusios inovaciją kariuomenės pajėgos. Taip pat spec pajėgos, žinoma. Prašau, sekantį. Čia mes matom šitą specialybę, kuri šiandien yra na, pati svarbiausia mūsų šiam klausimui, gynybos technologijų vadybą. Atkreipkite dėmesį, kokia tai krypčių grupė, studijų kryptis, tai iš tikrųjų yra ruošiami vadybininkai. O tų inžinierių mes neturim ir ko gero reikia galvoti apie tai, kad galbūt kartu su to Vilniaus Gedimino technikos universitetu reiktų ruošti ir sausumos pajėgoms tam tikrą karininkų grupę, kurių dalis studijų būtų karo akademija, o dalis vis tik būtų universitete, kurie galėtų įgauti reikalingus tuos pagrindinius gebėjimus technologijų srityje. Kad būtų galima paskui tokius žmonės, na, tokiose specialybėse susijusios su karo technika, su pirkimais, turėti štai tokio parengimo žmonių. Prašau sekinti. Valstybinio užsakymo sistemos nebuvimas, tikrai mes neturim šitos sistemos, yra esminė inovacijų egzistavimo sąlyga ir varomoji jėga. Nes jeigu nėra bent kažkokio patvaraus užsakymo, tai pramonė ir nesivysto arba vystosi tik tai, kaip sakyt, kitų karo pramonių filialai Lietuvoje. Tai mes turim dabar tokią situaciją ir tie patys broliai, reiškia, iš esmės atsirado kaip kitų kariuomenių užsakymus vykdanti institucija ir tik vėliau jinai surado savo santykį tam tikrą su Lietuva. Ir mes turime suprasti, kad tai yra pinigai išeinantis iš valstybės, tai yra sritis, kuri gali paskatinti išradimus ir civiliniam sektoriui, nes turėjimas karo pramonės visą laiką skatina ir iš to išplaukančius civilinius užsakymus. Neturime apie ten universitetą, mes negalime net ir svajoti, bet ir iš principo netgi nemanom, kad tai yra svarbu. Tuo tarpu šio laikinėse technologijose būtent kariniai užsakymai gali vaidinti labai didelį vaidmenį. Ir tuos rezultatus reikia pasiekti, kad jie atsirastų, nes mes dabar netikim, kad iš to kažkas išeis, dėl to ir nenorime ten investuoti. Prašom sekantį. Dabar, jeigu tą negatyvą, kurį aš čia taip pasakiau, paverstume pozityvų, tai mes tada suprastume, ką reikia daryti. Tai reikia skatinti suvokimą, kam reikalingos inovacijos. Tai reiškia pirmiausia atlikti tą įtikinimą, kodėl to reikia etapą. Sukurti efektyvę inovacijų administravimo ir diegimo sistemą, kur bet kurio momentu mes galėtume pasakyti, kur šita idėja, inovacija ar technologija yra. Tai yra sudaryti tam tikrą algoritmą, kuriame būtų aprašyta, kaip eina tas reiškiasi tyrimas ir kada tikėtis galima jo kažkokio tai rezultato, suprantant, kad nebus pirmas variantas iškart sėkmingas, reikės daryti tobulint. Ir tas pats, apie tą patį reikėtų pasakyti ir apie netechnologinius tyrimus, netiksliųjų mokslų, netechnologinius tyrimus, bet taip pat ir socialinių tyrimų užsakymą, kuris turi būti labai aiškus. Dabargi dažnai jo iniciatoriais yra ta pati karo akademija, reiškia, kuri pati ir daro. Tai ir tiesiog reikia ten įtikinti tokią grupę, kad jie ten pritartų. Bet iš tikrųjų inovacijos poreikis turi ateiti iš pačios sistemos. Ir inovatyvaus mąstymo diegimas būsimiems inovacijų užsakovams ir vartotojams. Čia labai svarbus dalykas, kad žmonės mokymuose metu gautų tokį parengimą, kad jie bus toj aplinkoj, kuri keisis. Čia sunku pasiekti šitos dalykus, bet įmanoma. Na ir efektyvi ir tvari valstybinio užsakymo sistema, tai yra, jeigu mes pasakom, kad yra toks poreikis, tai reiškia, mes tą paramą, kol tie
mūsų tyrėjai ar technologijų kūrėjai, kol jie dirbs, negali pasikeisti iš esmės užsakymo poreikis. Gali keistis tam tikros charakteristikos, bet negali būti taip, kad nuėjus pusę kelio bus pasakyta, ai gal nereikia. O taip dažnai dėja įvyksta. Prašom sekantis. Dabar kokios technologijos gali būti toj Lietuvoje? Tai pirmiausia, ten, kur mes turime geriausią įdirbį. Ten, kur mes turim lazerius, ten, kur mes turime aviacinę tam tikrą techniką, ten, kur mes turime gamybinius cechus. Tai yra ten, kur jau turime tam tikrą įdirbį arba tą vadinamojoje išmanioje specializacija. Tai čia mes turėtume visų pirma žiūrėti į tas rytis, nes viską nuo pradžių sukurti yra labai sunkus darbas ir dažnai viršia mūsų valstybės pajėgumus. Taip pat tokias inovacijas, kurios gali leisti sutaupyti krašto apsaugai skirtas išlaidas. Tai yra įdiegimas visokių mokymo treniruoklių ir panašių dalykų. Nes būtent tokios priemonės duoda labai realų rezultatą ir va, tas pavyzdys su šitom visom elektroniniam šaudyklom lazeriniam, tai tikrai rodo, kad sutaupoma yra šaudmenų ir tada galima tikrai plačiai naudoti panašius dalykus ir tikrai tokių pasiūlymų mes turime. Prašom sekant. Dabar, aišku, reikia atskirti mokslinės problemas nuo technologinių sprendimų, nes dažnai mes neskiriam jų ir galvojam, kad tik tai tos mokslas ir yra ten, kur yra technologijos. Nebūtinai. Mokslinė problema gali išspręsti įvairius proceso klausimus, gali išspręsti psichologinės problemas, gali galų galę padėti jas identifikuoti. Tai mokslas yra mokslas, technologijos yra technologijos ir technologijos turi gyventi pagal technologinės sistemas. Užsakymas turi būti aiškus, tikslus, pagrįstas realiais finansais ir įmanomas atlikti. Tai yra, ir čia yra problema. Tikslų užsakymą duoti reikia tikrai daug išmanyti apie gynybinės sistemas. Ir mes dažnai tam neskiriam dėmesio, įsivaizduodami, kad tas pasiūlymas turi ateiti iš šalies. O mes tik tai turime pinigus, juos duodam arba ne. Čia yra didžiulė problema, nes tada mes galbūt kuriam tai, ko mums nelabai reikia. Ir mes tada nelabai ir norim sukurti, ir dėl to ir nesusikūrė niekas arba užstringa kažkokiam tai proceso etape. Taigi turi būti tas mokslinio tyrimo užsakymo padalinys, mokslo skyrius, kuriame turi sėdėti va tie į atsargą išėję kariai arba tie žmonės, kurie vakar grįžo iš kažkokios tai iš konflikto zonos. Nes jis supranta, ko jam tiksliai reikia, jis turi labai aiškiai pasakyti, paversti skaičiais, paversti charakteristikom. Tada yra aišku, ko iš tikrųjų mums reikia. Arba jeigu tai yra, sakykime, socialinis humanitarinis tyrimas, tada taip pat reikia pasakyti, kokią problemą mes norim jo pagalbą išspręsti. Jau tyrimo metu turi būti aiški sistema, kas tą prižiūri. Tam tikras sekretoriatas. Aš žinau, kad yra gynybos resursų agentūroje padalinys, berods iš 3 žmonių, kuris tarsi to turėtų užsiimti, tai tikrai yra per maži pajėgumai. Ir ten turi būti žmonės, kurie būtų pajėgus tinkamai suvokti, kas darosi. Reikalu esant kviestis išorinius ekspertus, kurie padėtų sakykime, prižiūrėti tą užsakymą, nes tai nėra taip labai paprasta, bet tai yra būtina sąlyga. Ir Lietuvoje dažnai trūksta užsakovo. Jeigu jisai vykdomas sėkmingai, turi pasiekti numatytą rezultatą ir nereikia taip daryti, kad, sakau, pusę proceso viskas baigėsi. Tai turim pasiekti bent jau bandomąją partiją, bandomoji partija duos kažkokį tai konkretų rezultatą ir gal iš 3 karto, gal iš 5 mes sukursim mums reikalingą dalyką. Na ir taip pat, jeigu tai yra ilgametis tyrimas, keičiantis ar ministerijos valdžiai ar kitiem, turėtų vis tiek leisti tuos pabaigti tyrimus, nes kitaip, žinot, dažnai tie tyrimo ciklas yra ilgesnis negu ministerijos gyvavimo ciklas. Ir žinoma, kad turi žinoti ir visuomenė apie tai, kad pavyko kažką padaryti ir tas informacija apie tai, kad vykdomi tyrimai, nes žmonės tada supranta ir mato krašto apsaugai kaip tokia inovacijoms atvira ir pažangia organizacija. Prašom sekant. Sekantį būtų galima jungti. Jau mes artėjom prie pabaigos.
Dabar, kas yra labai svarbu, kad mes dažnai matome tuos tyrėjus kaip kažkokius, reiškia, komercinės įstaigas, kurios na, nori ten uždirbti kažkokių pinigų. Tas požiūris nėra visai geras, nes dažnai tie tyrėjai, jie tiesiog nori tą daryti, sukurti, bet kartais juos reikia apjungti. Kartais reikia bandyti sukurti nacionalinį produktą, kartais reikia kurti iš karto dvigubos paskirties technologiją. Ir labai dažnai šitie tyrimai susiduria su biurokratiniam procedūrom. Tai yra labai ilgas pirkimų procesas. Žinoma, kad jis įstakojamas įstatymu, bet dažnai, reiškia, ir tie aprūpinantis daliniai, jie turi turėti tų profesionalų, kurie gebėtų ir tiksliai pasakyti, ko reikia, ir užtikrinti tą procesą kaip įmanoma greičiau. Nes jeigu inovacija kūrėsi 10 metų, jinai jau nebe inovacija. Jinai turi būti sukurta per labai aišku apčiopiamą laiko tarpą. Prašom sekantis. Ar sistema pajėgi priimti inovacijas? Tai yra labai didelė problema. Dėl to, kad žmonės galvoja, kad tai gal nesvarbu, kad čia nesąmonė. Na, čia su tom granatom lietuviškom jau senas pavyzdys, kada buvo sukurta pirma partija, pamėtė, ten ne viso susprogo, ai čia blogai sako, gal mes kitas nupirksim. Tai reikia suprasti, kad kartais tos bandomosios partijos dar neduoda iškart rezultatų, todėl turi žmonės, kurie atlieka tą testavimą, jie turi turėti supratimą apie technologinį procesą, ir žiūrėti tai su tam tikra parama, nes tokia nesėkmės istorija dažnai nulėmė iš vis požiūrį į technologijas, inovacijas ir į lietuvišką produkciją. Todėl reikia, kad tie žmonės būtų išsilavinę. Čia dėl ko karo akademijai turi būti tinkamas parengimas ir gal ne tik tai karo akademijai, bet ir kariuomenės mokykloje, reiškia, kad žmonės suprastų, kad mes turėsim ištisai dirbti su inovacijomis, bus ir mes turėsime šitam procese būti laimėtais. Sekantis, prašau. Labai yra svarbus dalykas, kad turi būti ir strategija, reiškia. Ne vien tik tai laukti šalies kažkokių inovacijų. Patys turime žinoti, ko mes norim, kurios rytis yra apibrėžiamos kaip perspektyvios. Ir labai svarbus dalykas, kad tas problemos praktinės ir mokslinės turi būti spręsti sąryšę su vadovybė. Vadovybė turi žinoti ir netgi įtakoti šitos procesus, o ne tik pasyviai stebėti ir laukti, kol kažkas kažką atneš. Prašom sekantis. Taip pat labai svarbu organizuoti, koordinuoti, vykdyti fundamentalius ir taikomosius mokslinius tyriamosius darbus, eksperimentinę plėtrą aukščiausio specialisto rengimą gynybos technologijų srityje. Mes turime įsivaizduoti, kad turime paruošti keletą specialistų, kad jie baigtų daktaro studijas ir būtų parašytų disertacijas, būtų labai gerai net ir ne Lietuvoje, kad jie galėtų gal ten, kur yra iš tikrųjų didžiuliai pasiekimai. Mes tokių aukščiausio lygio specialistų turime turėti, nes jie patys neatsiranda, juos reikia parengti ir surasti jiems darbo vietas. Ir taip pat jau tos inovacijos, kurios bus sėkmingos, tada jau bus sekantis etapas jomis dalintis. Prašom sekantis. Tikrai yra didžiulės galimybės bendradarbiauti su NATO ir Europos Sąjungos šalimis, dirbant šitose srityse. Yra daug fondų, yra daug programų, bet turim turėti kažką. Tai jeigu mes neturim tinkamos organizacijos ir krašto apsaugos viduje, tai mes nepajėgus gauti naudos, mes tik tais imituojam, kad egzistuoja tas pas mus karo pramonė ir mes ten su jie daug darom parodas ir konferencijas, bet realiai reiškiasi, kada turim mažus pajėgumus, tai iš to nėra labai ir didelės naudos. Prašom sekantis. Na ir paskutinės dvi skaidrės. Tai žinoma, viena iš svarbiausių organizacijų šiam procesui, tai yra generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademija. Ir ta suspausta dienotvarkės, tais 4 metais, 3,5 bakalauro, mes tikrai vargu ar tą padarysim ir būtinai reikia gamtos mokslo ir technologijų srities karininkus rengti taip pat ir sausumos pajėgom. Be šito nieko nebus ir tam reikia turėti ir laboratorijas ir kitokius dalykus. Na ir dar viena problema, kad mes galėtume jau prie karo akademijos kviesti ir žmonės, kurie baigia kitas aukštasias mokyklas, bet kurių tyrimai gali būti labai naudingi. Na, savo laiku Kauno technologijos universitetas turėjo gynybos technologijų institutą, tai va tokios organizacijos, jų palaikymas turėtų didžiulę reikšmę,
Na, o šio tuo tarpu, reiškia, dažnai mes galvojam, kad tai ne mūsų reikalas, kad čia pas universitetas to turi užsiimti ir tie netgi entuziastai, jie ilgainiui praranda savo pozicijas dėl to, kad tiesiog nu, nėra tų užsakymų. Tai mes turim suprasti, kad valstybė turi turėti raumenis, norėdama nuveikti kažkokius darbus, o ne tikėtis, kad tie raumenis iš kažkur atsiras ir paskui, reiškia, mes jau juos tada galbūt panaudosim. Sekantis. Dabar čia tos problemos nėra susijusios tiesiogiai su technologijom, bet jos yra svarbios. Tai viena iš didžiausių problemų yra akademijos viršininkų rotacijos. Jos vyksta mano paskaičiavimais kas pusantrų metų, na yra kas du metus yra išbuvęs, bet yra kas išbuvęs ir nepilnus metus, eina per trumpai. Ir mums labai sunku sukurti tvarią sistemą, kuri keičiasi kiekvienam vadovui keičiantis. Būtina sąlyga karo akademijai klestėti, tai yra paskirti žmogui pareigas kadencijai, kaip ir universiteto rektoriui, mažiausiai 5 metam, gali būti ir 2 kadencijom, kad jisai galėtų užtikrinti tų visų pokyčių tvarumą. Nu, kad būtų kažkokia sistema, kad nesikeistų taip viskas greitai. Akademijos rengimo sistema paremta West Point pavyzdžiui veikia tik iš dalies. Jaunieji karininkai nėra pilnai parengti į savo pareigas. Kitaip sakant, mes nukopijavom dalį West Point sistemos, kas yra 4 metai akademinių studijų ir maždaug 8-12 mėnesių parengimo specialiuose mokymo centruose pačioje kariuomenėje. Tai mes šito paskutinės dedamosios nesukūrėm, jos nėra ir dabar jau 20 metais pagal tą sistemą baigiantis karininkai yra nepakankamai išmokyti. Šitą supranta tik tai tie, kas pas ką ateina tie karininkai ir juos mokina paskui dalinį, bet tai nėra geras sprendimas, todėl būtų siūloma pereiti prie arba pritaikyti pilnai West Point poziciją ir sukurti mokymo centruose tokias galimybes, arba tada karo akademijoje prailginti mokymas iki 5 metų, kad reiškia būtų galima tada akademijos gal pajėgom kažką daryti, bet mes privalome užtikrinti pilną vertį karininko parengimą. Nėra pas mus karinių instruktorių dėstytojų mokslininkų rengimo sistemos, jos dalis yra tik tai atsiradusios, labai gerai, kad yra doktorantūra dabar karo akademijoje, nu tai šiek tiek politikos mokslo krypties žmonių atsiras, bet reikia ir kitokių sričių. Ir taip pat reikia mums vis tik kurti originalias programas, o ne paimti iš kitų universitetų paimtas kažkokias programas ir reiškiasi jas valdymo sistemas ir jas paskui ten taikyti ir įsivaizduoti, kad čia yra gerai. Čia dabartinės karo akademijos yra problema, kad labai dažnai reiškiasi to tikro karininko rengimo ten yra labai nedaug. Ir čia reikėtų šitoj vietoj pasigilinti, nes mes ilgainiui turėsime, na, nepakankamai profesionalią kariuomenę. Sekantis. Šiuo metu steigiamas karybos institutas Lietuvos kariuomenės mokymų doktrinų valdyboje, tai yra labai pažangus reiškinys, tikėkimės jam pavyks bent per kelis metus įsivažiuoti, nes iš tikrųjų to tokių smegenų kariuomeniai reiškiasi buvo labai, labai mažai, o jas reikia vystyti, auginti ir tikrai gal ir 10 metų gali užtrukti, bet būtinai, nes priešingą atveju mes kopijuojantį kariuomenę, mes nesugebam suformuoti savo pritaikyti savo geografiniam ir geopolitiniam sąlygom savosios kariuomenės, kadangi esam tik kopijuotai. Diskutuotinas sprendimas būtų pirmam karo akademijos kurse padaryti, vadinkime, karo mokyklos kursą, kur būtų geras kario parengimas. Tiesiog vienus metus žmonės praeitų šitą parengimą, tai būtų ir tuo gerai, kad ir vidaus reikalų sistemai galbūt šitą sistemą būtų atraktyvi, ruošiant pasieniečius arba operatyvinių tarnybų vidaus reikalų sistemos, reiškiasi karius, po kurio jau jie galėtų pasirinkti ten teisės studijas ar karo akademijai. Ir šitas kursas duotų tą pliusą didžiulį, kad mes galėtume to žmonės reikalą esant jau panaudoti, jeigu kiltų konfliktas, sakykime, karo akademijos na, kariūnai, kad ir antro, trečio kurso, jie vis tiek jau galėtų būti tam tikrais jaunaisiais vadais. Ir tiesiog jų laikysena būtų kita, nes dabar jie su ta karyba susiduria labai tik tai, na, 6 savaičių kurse ir tiesą sakant, paskui jie tokie eina nu, ir ten pabaigojo po bakalauro kažkoks toks parengimas biškai rimtesnis ateina, bet realiai jie dar yra tie įdalinius mažai pasiruošę atlikti savo pareigas ir turi būti papildomai parengti. Taip pat labai svarbus dalykas būtų tai peržiūrėti karininkų rengimo L2 lygį. Mes kažkada turėdavom kuopų vadų, paskui reiškia, kapitonų kursus, paskui būdavo Vytauto didžio kursai. Dabar viskas vyksta tik Vytauto didžio kursuose. Jie yra per trumpi ir jau čia asmeniškai galiu pasakyti, nes dirbau tose kursuose. Iš tikrųjų,
Lietuvos karininkai parengti yra silpnai. Ir Estai Latvijai mus lenkia už tai, kad jie turi daugiau tų parengiamųjų tarpų. Na ir taip pat tikslinga svarstyti nacionalinių kursų divizijos lygmenyje, na tokį kurselį, kuris kad ir kartą per 3 metus leistų su mūsų jau grinai nacionaliniam lygmenyje kurti na, tą grupę, kuri paskui organizuos reikalą esant gynybą. Sekantis. Na ir baigiamosios pastabos. Tai inovatyvus mąstymas yra būtina 21 amžiaus sąlyga, siekiant sukurti efektyvės šiuolaikiškas nacionalinio saugumo gynybos sistemas. Mes susidurėm su 4 pagrindiniam problemom, kurios neleidžia savarankiškai efektyviai vystyti inovacijų ir diegti, panaudojant mūsų potencialą. Na ir inovatyvaus mąstymo aplinka turi būti kuriama generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijai, žinoma, pačioje ministerijoje reikia iš tikrųjų dar atlikti didelį darbą, kad žmonės ne tik tai, kaip žinot, biurokratai atitiktų tos visus mūsų reikalavimus ir viešųjų pirkimų ir kitų, bet taip pat ir suprastų, kam ta sistema kuriama. Nes nors mes dabar to karo neturim, nieks nežino, kas čia bus po 2 metų, žinom nestabilias situacijas Baltarusijoje, Ukrainos situacija irgi ne iki galo aiški. Tai yra pakankamai artimos valstybės ir gali tekti mūsų kariuomenę naudoti tiesiog pagal jos paskirtį. Tai nebūtinai čia viens prieš vieną su Rusija, bet įvairiausių užsakymų gali būti. Ir jeigu mes neturėsim sėkmingos sistemos, tai tada mes turėsim labai didžiulių problemų jau pradinėme etape. Tai dėl to norėčiau ir baigti savo pasisakymą. Ačiū, profesoriau. Ačiū labai. Iš tiesų, ačiū už įdirbį. Ačiū iš tokį, kaip čia mėgstam angliškai sakyti, out of the box thinking, kur jau taip, žinai, gali kartais ir tą sistemą šiek tiek sukrėst, kad jinai neužsistagnuotų, kad jinai truputėlį praplėstų savo akiratį. Ir tikrai dėkingas. Aš tik tai porą dar sakinių, nes yra niuansas, aš 1 valandą turiu pasirengimą VGT posėdžių kitos savaitės. Tai aš turėčiau truputėlį atsijungti ir aš paprašiau Arvido Pociaus, kad jisai perimtų moderavimą šitam posėdžiui. Tik aš dabar pristatysiu, kas dar kartu su mumis, matau ir Žilvinas Tomkus yra viceministras toliau ir ačiū labai, kad Žilvinai esat kartu, tai tikrai po dabar norėsim jūsų refleksijų. Taip pat yra Lietuvos kariuomenės mokymų ir doktrinų valdybos vadas pulkininkas Alvydas Šiparis, generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos viršininkas pulkininkas Juozas Kačergius. Tai visų jūsų nuomonės išklausius profesoriaus prezentaciją, pranešimą labai norėtųsi išgirsti ir visi, kurie kiti kels rankas ir mūsų komiteto nariai. Tai iš tiesų aš tikrai dabar su malonumu perdodu dabar moderavimo teisę Arvidui Pociui, tai gerimas Arvidai, jūs ir tada ir moderuokite, gerai? Tai, bet aš gal tada, jeigu leidžiate, Žilviną Tomkų tada viceministrui. Ačiū, viceministra, prašau. Aš tai labai trumpą komentarą. Tai visų pirma, noriu padėkoti profesoriui. Su profesoriumi ne kartą esame diskutavę būtent tais klausimais kitose formatuose. Ir iš tikrųjų, galbūt ir ateičiai mums reikėtų nusimatyti tam tikrus formatus, kada būtent tos patirtys, tos idėjos galėtų mus truputėlį permąstyti savo veiksmus ir tai, ką mes vykdome, nes ta rutina kasdienybė kartais užgožia ir mums neleidžia pažiūrėti į koncepcinius dalykus, kur būtent profesorius kelia. Dėl inovacijų skatinimo, dėl karinio rengimo tobulinimo, tai beveik daugeliu punktų esu sutinku. Tarsime, mes apie juos anksčiau esame kalbėję, bandom ieškoti ir kai kurios dalykus jau, tarkime, kaip pat diskusija dėl L2, kur čia buvo pažymėta, tarkime, ką mes turėjome anksčiau, tai vėlgi čia diskusija jau prasidėjusi, tai gal tik detaliau karo akademijos viršininkas pakomentuos, tai daugelį punktų jau mes bandome įgyvendinti. Na ir sakau, ačiū dar kartą už pristatymą, už tą visapusišką nuomonę ir už tas idėjas, kurios skatina atitraukti mus nuo kasdienybės ir pasižiūrėti į principinius, koncepcinius dalykus. Ačiū. Ačiū viceministrė, tai pirmininkas, kadangi, kaip žinote, jau pasitraukė iš mūsų posėdžio ir naudojusi galimybę ir aš padėkoti profesoriui Rakučiui už jo iniciatyvą. Ir noriu tik tai pasakyti, kad čia buvo profesoriaus Rakučio nuomonė ir jo pristatymas. Ne NSGK čia buvo nuomonė ir tikrai ačiū už iniciatyvą.
šiek tiek norėčiau papildyti iš savo kaip praktiko patirties, kad tikrai absoliučiai sutinku su kai kuriais teiginiais, kad reikia tikrai peržiūrėti karininkų rengimo sistemą ir būtent specializacijas. Tai laikmetis diktuoja mums, kad mes turime tikrai galvoti labai rimtai apie naujas programas. Tai būtent karo inžinerija, fortifikacija, tai yra tokie dalykai tikrai kaip sakant, klasika karyboje, jie turėtų būti. Taip pat laikmetis, aš manau, kad tikrai diktuoja, kad ABC pas mus atsirastų reiškia specialistai, tai yra atominio, bakteriologinio ir cheminio ginklų specialistai, turint omeny, kaip sakau, laikmetį ir be to atsiradusią dar kaimyniai Baltarusijai Astravo atominė elektrinė, kokios čia dar pasiekmes, nežinia, gali būti, kad reikia turėti mums ruošiamų būtent specialistų ir šitoje srityje. Ir be abejonės visi hibridiniai atsiradę karai, visos technologijos, kurios eina į priekį, mes turime irgi, manau, kad galvoti apie šią, sakykime, perspektyvą, ką kelia problematika profesorius Rakutis. Tai dalinai noriu dar šiek tiek pritardamas pasakyti, kad būtent tos technologijos, kurios jau kažkiek tai buvo naudojamos, kurios buvo sukurtos mūsų karinės pramonės atstovų, ir kai kurie dalykai, reikia sutikti, vis dėlto buvo išbandyti Afganistane, tai prisiminkime mūsų specialių operacijų pajėgų Aitvaro eskadrono, kurie buvo būtent tie pirmieji išradėjai ir inovatoriai, kurie panaudojo motociklus Afganistano kare. Afganistane veikdami, jie pasižiūrėjo, kaip talibai veikia, kad kalnuotoje vietovėje, siauruose keliukose negalėjo kovinė technika judėti, o talibai, reiškia, judėjo motociklais, tai tą patį padarė mūsų vyrai ir pritaikė sportinius motociklus, juos, kaip sakant, patobulinę, pritaikė vietiniam sąlygom, tikrai tapo lyderiaujantis šitoje srityje ir aš manau, kad čia yra tikrai vienas iš tokių pavyzdžių, kur mūsų kaip sakant, vyrų, va tas, sakykim, inovatyvumas tikrai pasiteisino. Ir kiti dalykai, kad mūsų SOPO vyrai buvo vieni iš pirmųjų irgi, kurie panaudojo bepiločius žvalgybai ir kitų užduočių vykdymui. Tai aš manau, kad tikrai va, tie technologiniai dalykai jie yra labai svarbus. Tai trumpai tiek, dabar noriu tada paprašyti, galbūt Karo akademijos viršininkas norėtų tarti keletą žodžių ir po to pulkininko Šiupario ir atsargos majoro Gintauto Jakščio. Orientuokimės kažkur tai po 3 minutes, kadangi mūsų susitikimo laikas eina į pabaigą ir paskui, kas pakelsite rankas, dar taip pat prašysim reiškia irgi užduoti klausimus. Tai prašau. Labą dieną visiems, ačiū gerbiamas pirmininkė, gerbiami Seimo nariai, malonu, kad pakvietėt į posėdį, malonu, kad rūpinatės karininkų rengimu. Ir malonu, kad tikrai labai nuosekliai žiūrite, ką daro Karo akademija. Tai pradėsiu gal nuo to, kad aš jau vietą, kadangi profesorius Rakutis sakė, būna akademijos viršininkas, tai po 10 dienų bus 2 metai. Tai aš jau turbūt perlipau į antrą pusę, tų, kurie būna ilgiau. Dabar kas padaryta? Taip, buvo padaryta per tuos metus pakeista struktūra ir nuo rugsėjo pirmos įsigalėjo nauja struktūra, kurioje atsirado ir gynybos inovacijų centras, kuris skirtas tam, kad išverstų mokslininko kalbą, technologijų kalbą į karininkams suprantamas kalbas. Kol kas jisai dar veikia tik tai 4 mėnesius, didelių rezultatų nepasiekta, bet manau, kad mes jau turime pradžią ir tikiuosi rezultatai bus. Gynybos analizės centras, tai think tankas, kuris vėl skirtas platinti Karo akademijos mokslininkų rengiamą produkciją ir jį pristatyti ir visuomenei, ir akademijai. Kas liečia į įvairius mokymus, tai vėl. Mes dabar turime programas pagrindinės 3. Tai yra nacionalinio saugumo programa, tarptautinių santykių programa
ir gynybos technologijų vadybos programa, kurios yra akredituotos per paskutinius 2-3 metus, yra sukurtos karo akademijos mokslininkų ir tikrai nėra nukopijuotos. Tai čia kalbam apie bakalauro programas. Mes ruošiamės artimiausių metų pakeisti ir magistro programas, nes dar likus karo diplomatijos programa, kurią pakeisime, tarptautinių santykių programa ir vėl gynybos technologijų vadybą. Tai čia kas liečia bakalauro studijas. Dabar, kas liečia karinį rengimą, tai karinių rengimų siekiniai buvo atnaujinti praeitų metų rugsėjo mėnesį, jie tvirtinami ministro įsakymu ir jie buvo sukonkretinti, įtraukiant tuos dalykus, kurie reikalingi šiandien kariuomenė. Ir buvo tai derinama su tuo metiniu doktrinų valdybos vadu, dabartiniu štabo viršininku, brigados generolu Steponavičium, dalyvaujant kitiems padaliniams ir apibendrinant tą patirtį. Bendra karinių rengimų programa yra patvirtinta 2018 metais ir jau praktiškai 3 metai kaip įgyvendina. Ir mes neplanuojam ją keisti, mes ją planuojam tik tai patikslinti, kad turėti nuoseklų rengimą visus 4 metus ruošiant karininką. Dabar nuo rugsėjo 1 dar buvo įdėta taip vadinamas modulinis mokymas karo akademijoje, kuris leidžia labai gerai koordinuoti ir sinchronizuoti karinį rengimą ir akademinės studijas. Kadangi moduliai trunka arba 3 arba 6 savaitės, mums leidžia susikoncentruoti į kokybiškesnės studijas tiek ir akademiniam rengimui, tiek kariniams. Dabar dėl lyderių ugdymo. Praeitą vasarą buvo sukurta naujai dėl Lietuvos karo akademijos mokslininkų. Pagrindinis rengėjas buvo doktorantas karo akademijos Aleksandras Melnikovas, kuris praktiškai dabar ruošia disertaciją lyderystės tema. Ir jis kartu su kitais lyderystės ir metodinių rengimų centrų karininkais bei mokslininkais parengė lyderių ugdymo koncepciją, kurią mes įgyvendame nuo rugsėjo 1. Taip dalis yra imta už pagrindą iš West Pointų karo akademijos, bet tai pritaikyta ir adaptuota visiškai lietuviškam karių rengimui, karininkų rengimui. Ir tai yra įgyvendina nuo šių metų rugsėjo 1 dienos. Šiandien... Atsiprašau, mes tikrai neturime numatę išklausyti jūsų pranešimo, gal tai padarysime kitą kartą. Dabar tiesiog norėjusi išgirsti jūsų refleksijas į profesoriaus Rakučio prezentaciją ir aš prašiau tai padaryti per 3 minutes. Tai jeigu galima, dabar jūs tokią rezumę padarykite ir tada mes pereisime toliau, kadangi kolegos turi susiplanavę kitus darbus ir pagal mūsų reiškia, darbotvarkę mes tikrai jau 13 valandą turėjome baigti mūsų posėdį. Nu, labai atsiprašau, kad profesorius daug klausimų iškėlė ir norėjus atsakyti, tada pabandysiu pagreitinti tada. Lyderio ugdymo sistema įjungta, L2 kursai kol kas neplanuojama prailginti, kadangi tiek estai, tiek latviai pasisako labai prieš, mes apie tai kalbėjom. Dabartiniai kuopos vadų kursas mes planuojam pakeisti į jaunesniųjų vadų kursą, ar tikiuosi šį rudenį mes pradėsime. Dabar specializacija. Šiais metais pirmą kartą karo akademija baigė. Absolventai turėtų vykti į specializacijos kursus kariuomenės mokymo centruose. Tai tada tiek trumpai ir galbūt koncentruotai labai atsiprašau, kad viršiau laiką. Ačiū, pulkininkė. Tikrai ateityje kviesime į NSGK posėdžius, būtent kalbant apie akademijos galbūt naujas programas ir visas kitas iniciatyvas. Tai ačiū Jums. Dabar noriu paprašyti mokymų doktrino valdybos vadą pulkininką Alvydą Šiuparį irgi refleksijos į profesoriaus Valdo Rakučio pristatymą. 3 minutės orientaciniai, prašau. Labai netams, generolė, malonu Jums matyti. Sveiki, gerbiamis NSGK nariai. Iš tikrųjų, labai svarbus klausimai paliesti profesoriaus Valdo Rakučio prezentacijoje. Tai labai trumpa mano refleksija, išlaikant nustatytą laiko limitą. Tai sutinku su proveržio poreikiu ir inovatyvaus mąstymo koncepcijos skatinimu kariuomeniai.
Tik tai noriu paminėti, kad tai yra galima pavadinti kaip galios daugiklių, tas force multiplieris, kuris susideda šalia kitų komponentų, kaip ir technologinių, doktrininių, personalų rengimų infrastruktūros. Tai pilnai sutinku, kad jį reikia vystyti ir vystyti visuose karininkų, ne tik karininkų rengimo, visos krašto apsaugos sistemos lygmenyje. Buvo paminėta dėl pačio vadovavimo, kad žmonės nėra labai inovatyvus ir nėra propaguojama būtent inovatyvi vadovavimo grandinė. Tai noriu tik pažymėti, kad kariuomenės vadas, generolas leitenantas Rupšys, labai skatina būtent tikslinį vadovavimo koncepciją, tą mission orientated command, arba dar vienos mūsų sąjungininkų šalies aukšto taktik doktrinos būtent vystymą, kad karininkai irgi gali užduoti mokėtų ją kūrybingai spręsti ir pasiekti rezultatą, būtent skatinti inovatyvų mąstymą visose situacijų, įskaitant ir karinės, ir taktinės. Tai šitas inovatyvus mąstymas, jis tikrai reikalingas yra visuose lygmenyse. Dabar, kadangi buvo paminėta dėl rengimo karininkų kariuomenės mokymo centruose, tai mano tokia reflekcija būtų, kad tam yra ruošiamasi ir atsižvelgiant į naująją LK parengtą karininkų rengimo koncepciją, yra numatyta, kad karininkai baigia pagrindinį bazinį modulį, čia kalbu apie L1 modulį, tai būtent jie turės vykti į atitinkamas pajėgų institucijas ir ten gaus atitinkamą specialistų rengimo kursą. Tai tas galioja ir sausumos pajėgom, galioja ir jūrų, ir karinim oro pajėgom. Yra išleistas kariuomenės vado įsakymas 19 metų spalio 23 dienos įpareigojantis pajėgas pasiruošti tokiam kursam. Tai mums dabar svarbiausia, kad gauti tuos karininkus jau paruoštus tiem kursam, kad mes galėtume iš jų būtent parengti, atitinkamai suteikti specializacijos įgūdžius, kad jie jau galėtų tarnaut kariuomenį. Aš pats esu irgi per savo karjerą esu buvęs tas, kuris gaudavo tos karininkus, irgi teko šiek tiek juos modifikuoti, priartinti prie užduočių atlikimo realiam padalinį, prie to, ko kariuomenė užsieminėjo. Tai tas yra vykdoma ir kariuomenės vado įsakyme yra numatyta data šių metų ruduo, kai jau mokymo centrai turi būti pasiruošę priimti karininkus naujus ir atitinkamai juos rengti. Aišku, iššūkis yra tai, kad tie centrai buvo daugiau pritaikyti prie specialistų rengimo, ne karininkų. Tai mums dabar dar papildomas iššūkis yra tai, kad jie turi tapti ir planuotojais atitinkamų lygmens. Tai jeigu taps būrio vadas ir jisai turės, pavyzdžiui, būti karo inžinierius ar logistas, jisai turi suprasti tiek ir pačią įrangą, turi suprasti planavimo specifiką ir taip pat savo pavaldinių darbą, norint užtikrinti optimalią jų veiklą kaip karininko būtent. Tai be abejo, šitas aspektas yra svarbus ir aš esu tikras, kad kariuomenė į tą yra rimtai visose pajėgose žiūrima ir bandysim pasiekti atitinkamų rezultatų. Tai tikiuosi labai neviršiau 3 minučių, tam sugeneruoju. Ir dar dėl karybos institutų, tai noriu paminėti, kad ačiū už paminimą profesoriui Rakučiui. Užsikūrėm, dabar anksti dar kalbėti ir tikėsimės ir bendarbiavimo gerų ir atitinkamų rezultatų. Tai ačiū labai. Ačiū labai, pulkininkė. Tai prašau, gerbiamas Gintautai Jakšty, žodis jums. Irgi 3 minutės orientuokitės. Ačiū, generolė, gerbiami kolegos. Tai iš tiesų, aš gal pasistengsiu dar glausčiau. Viską lemia visgi turinys ir žmonės, kurie būtent tas konkrečias užduotis atlieka. Tai kalbant apie turinį be abejo, tai mes turėtume visada ir galvoti apie tai, kad reikia tų žmonių, aš čia plačiau šiek tiek, ypatingai technologijų srityje, tai turėtų būti jungtinės ir čia jūsų generolė labai geras pastaba, aš tikiuosi, kad daug kas išgirdo, kad iš tikrųjų tas didžiulis atsargos karininkų nepanaudotas potencialas, kurie galėtų savo žiniomis palaikyti ir būtent sustiprinti šitą sritį, tai jis yra iš tikrųjų neišnaudojamas, lygiai taip pat kaip ir karininkų rengime. Mes matom, kad iš tikrųjų, manau, kad reikėtų atkreipti dėmesį būtent tiek apie patį turinį, tiek apie tai, kas yra dėstoma ir kokios temos yra liečiamos tenai būtent ir konkrečiai, kur yra koncentruojamas ir būtent personalas, koks būtent yra surinktas. Ir šiuo atveju, mano supratimu, tai jau kalbant apie karininkų rengimą, kad iš tikrųjų mes turime kol kas ydingą sistemą ir tenai į karo akademiją tikrai turėtų eiti tie karininkai, kurie yra patys geriausi,
kad jie ten neusisėdėtų, atiduotų tai, ką jie žino, ypatingai tie, kurie turėtų būti geriausiai pabaigę, pavyzdžiui, Baltijos gynybos koledžą, kad jie trumpam laikui užsukti į akademiją, atiduotų tas žinias būtent per kursus ir tada jau eitų į karinius dalinius ir tai būtų didžiulis privalumas. Na, o kitas yra dalykas be abejo, kalbant apie mokslinius tyrimus, tai čia reikėtų pasižiūrėti, o mūsų būtent profesūra, karo akademijos dažniausiai, profesūra, pasižiūrėkime, o kokias temas jie tyrinėja. Ir tada mes atsakysime savo klausimus, o koks ten yra potencialas ir ką mes galime iš tų žmonių tikėtis. Ir iš tikrųjų, čia šiek tiek aš, sakykime, norėčiau netgi stipriau pasisakyti, bet laikantis politinių korektiškumų, tiesiog pasakysiu, kad reikėtų iš tikrųjų peržiūrėti ir tokių temų, kurios yra na, grinai nesusijusios niekaip nei su karininkų rengimu, nei su gynybos stiprinimu, nei su nacionaliniu gynybos kažkokio tai potencialo vystymu, tiesiog turėtų būti atsisakyti ir kaip ir tų žmonių būtų atsisakyta paslaugų. Tai tiek mano bendrų pastabų. Ačiū labai. Tai dėkoju dar kartą profesoriui Rakučiui, kitiem pasisakiusiems. O dabar noriu priminti NSGK nariams, kad sekantis mūsų komiteto posėdis yra numatytas sausio 19 nuo 12 iki 13.30 dėl Lietuvai priešiškų minkštosios galios projektų sklaidos ir jų finansavimo. Tai mūsų posėdis vyks kartu su kultūros komiteto atstovais, tai yra bendras mūsų posėdis yra numatytas. Tai dar kartą ačiū visiems. Ar turime dar mes iš NSGK narių klausimą pasisakiusiems? Nematau, negirdžiu. Tai dar kartą ačiū visiems pasisakiusiems, dalyvavusiems ir ypač tiems, kurie susiję su krašto apsaugos savanorių pajėgomis, sveikinimai artėjančio 30-mečio proga. Tai iki kito pasimatymo. Sudie. Sudie.